Motoras. Sveikas, Vincentai. Sveikas, Edgarai. Vincentai, kuo skiriasi literatūros vertinimas nuo burgerio vertinimo? Kitaip tariant, ar literatūroje egzistuoja kažkoks tai objektyvumas? Na, pati literatūra, jinai iš savęs nėra jau objektyvus dalykas, tai galvoti, kad egzistuoja kažkoks objektyvumas kažkur, kas nepretenduoja į objektyvumą, tai turbūt būtų sunku. Ir tas numatymas, kas turi vertę, kas neturi vertės, na, iš esmės tai yra susijęs su premijų skirimu, apdovanojimais, populiarumu, galbūt tautos reprezentavimu, yra labai subjektyvus dalykas. Kaip pavyzdį galiu pateikti, kad vieni sako, kad lietuviai niekada neturėjo epo, ne, kaip turi rusai, pavyzdžiui, sakymą apie Igorio žygį, ar turi suomį į Kalevalą. Tai, o kiti ginčiasi, kad kaip tik kažkokį vieną ar kitą kūrinį galėtume, na, traktuoti kaip mūsų epą. Tai jau tokiuose dalykuose matosi išsiskyrimas, nes kiekvienas žvelgia iš kažkokios savo perspektyvos, tie patys visi vertinantys žmonės, nepriklausome, kokia tai yra šalis. Jie vis tiek daugiau per savo, na, emocinės prizmės, tu jos niekaip nepanaikins ir ko gero apie objektyvumą kalbėti sunku. Bet kaip tu tą galimas sprendimas kokybės klausimo? Nes mes su tuo sprendimu kiekvieną dieną susidūrėm. Balsų kiekiai, iš esmės, kai yra imtis tam tikras žmonių kiekis, galbūt tas kiekis žmonių, kurie yra įrodę, kad jie yra įvairiapusės asmenybės, žiūri į daugelį dalykų iš skirtingų požiūrio taškų. Iš tokių žmonių yra sudaromos komisijos. Na ir vis tiek, jeigu premija, jinai yra prestižinė, kaip sakykime, Prix Goncourt prancūzų, tai yra 14 net etapų balsavimo, tai per 14 balsavimo etapų visą laiką sukantis aplink tuos pačius tekstus, na, kažkoks tekstus, tiesą sakant, kurie yra išleisti, na, tais metais, tai yra visiškai šviežius tekstus. Manau, kad susidaro kažkoks, vis tiek tai būna skaitai ir atrodo, nu, taip, nu, čia yra geras tekstas, iš tikrųjų. Bet, aišku, paskui mes galėsime pakalbėti, kur čia yra problemas, tai tos problemas yra, na, jos yra daug kur tos problemos, bet manau, kad objektyvumas susidaro iš žmonių kiekio, visgi. Tai kodėl tada Dan Brownas arba Coelho nėra geriausi rašytojai, nes iš to sekto populiarumas liūdė kokybę, tai tikrai. Bet žiūrime nei pilkąją masę, žiūrime nei tuos, kaip sakyt, yra dar toks, yra premija ir yra statusas New York Times bestselleris. Tai pas mus neseniai susikūrė leidikla, kuri iš esmės užsiema nieko kitu, tik tai leidimu New York Times bestselleriu. Tai vadinasi, jie taikosi ir ta leidikla klesti. Bet žiūrėk, dabar tu iš esmės šiek tiek į tą institucinį momentą, kaip vyksta knygų leidybas, klaida. Bet, pavyzdžiui, grinai, iš tavo asmeninės perspektyvos, tu kai skaitai kažkokią knygą, literatūrą, iš kur atsiranda supratimas, kad va čia kažkas buvo gerai? Arba kodėl pasitėtas elitistinis įsireiškimas, kad pilkos masės tie favoritai, kodėl yra prastesnė? Kas suteikė pilkumą tai masiai? Na, šiaip pakankamai gražus spalva yra. Tai dėl šito nesiginčiam, dėl spalvos. Iš tikrųjų, tai kodėl vadinu pilka masę ir kodėl, na,
galime taikyti Parulskio labai mėgstamą terminą statistinis vienetas. Tai yra žmonės, kurie iš esmės yra statistikos pikas. Intelektualai, čia pavyzdžiui, kai kalbėsime apie tą Pchigonkų, daugiau pakalbėsiu, kaip jie bandė atskirti, kas yra literatūra, kas yra intelektualai. Tai reiškia, kas yra, kokie kūriniai turėtų būti siūlomi premijai ir kokie kūriniai turėtų būti, na, jau vertinami be jokių premijų. Tai kai kalbam apie atrankas, tų premijų atrankas apdovanojimų, tai manau, renka žmonės tie, kurie visų pirma yra, jiems literatūra nėra laisvalaikis. Tai yra, jie domisi literatūra, jie skaito apie literatūrą, jie žiūri, kas tekste yra naujo, kas yra neaptikta, kas yra, žiūri ne tik tai, kas kalbama, kaip pateikiama, bet ir įraišką žiūri. Pavyzdžiui, labai daug, jeigu pasiskaitytume visokius tinklaraščių komentatorius, Facebook'o komentatorius, visokiose grupėse rekomenduoju šią knygą, tai yra žmonės, kurie net nėra pastebėję stiliaus, nėra pastebėję kūrinio naujumo. Labiausiai pribloškęs mane buvo postas, kai paskaičiau apie, reiškia, aptarimą, moterėlių aptarimą apie Tolstojaus Karą ir taiką, kai, reiškia, viena sako, nu, aš nežinau, ar čia tik mano nuomonė, bet aš manau, kad šitą kūrinį reikia, na, skaityti tokiais, kaip sakyt, fragmentais, nes aš nesuprantu tų karo scenų prasmės, aš nesuprantu, kam tiek daug išsiplėsti šitą temą, juk galima gerokai susiaurinti ir panašiai, na, tiesiog nei aktualu, nei įdomu, nei prasminga. Tada kažkas ten jai puolė pritarinėti, oi, taip, aš praleidau visas karo scenas, nes manau, kad jos tekstai yra neesminės. Aš ten žmogau, tekstas vadinasi karas ir tai ką. Žmogus sako, ai, čia karo scenos neesminės buvo. Paskui kitas sako, oi, taip, tas karas jau ten toks, ten tas, nu, jau man taip nepatiko, bet jau meilės istorija tokia pavirginti, jau negalėjau atsitraukti tiesiog. Praleidau visas scenas karo, bet perskaičiau viską, kad... Nu, tai manau, kad meilės istorija gali paverkti ir Sandros Braun, ir Noros Roberts, kuri parašo per metus po kelias knygas net, nes negalvoja siužetų, o jei jos pasako, jinai tiesiog sukurpia tekstą. Rozamundės Pilčer kolekcija gali paverkti savo meilės istoriją. Tai tokie žmonės iš esmės negalėtų nei skirti premijos, nei skirti apdovanojimo, nes... Na, jie taip vertina, atrodo, vieną garsiausių tekstų pasaulyje. Bet aš vis tiek noriu iš tavęs išgirsti kažkokio tokio substancialaus, nes tai, kad tu dabar papasakai, apie, sakykim, paprasti žmonės ir žiūri literatūrą kaip į pramogą, ir jie tikrai nereikalaus objektyvumo. Tai vat, mano klausimas, kodėl vertinimas, jeigu einam link toliau šiek tiek, kodėl Nobelio premijos laureato knyga yra verta skaityti? Kad kreiptų žmogų. Galbūt, ir ne, va čia yra mano nuomonė, aš manau, kad daugumos žmonių, mano paties, priėjimas prie geros literatūros, tai buvo iš savos asmeninės patirties. Tai yra, tu daug skaitai, tu su daug ko susiduri ir tada tu pradedi įvertinti. Ir iš tikrųjų, kai tu skaitai tos premijos, jos galbūt, na, sakykime apie tas prestižinės tik tai kalbant, tos premijos galbūt galėtų tave kreipti be platesnio išsilavinimo, kas yra gerai. Sakykime, jeigu pasitiki premijų objektyvumu, tai premija tikrai galėtų tau sufleruoti, kad šitas autorius yra geras, jeigu tai yra Nobelio premija, nes gauna autorius, arba šitas tekstas yra geras, jeigu eina kalba apie kitas premijas, kurios dažniausiai yra teikiamos už tekstą, už kūrinį kažkokį. Pavyzdžiui, na, sakykime, yra kažkoks
autorius, kuris yra labai kontroversiškas, bet jo, pavyzdžiui, viena knyga yra gavusi premiją. Kas toks? Pavyzdžiui, Uelbekas. Uelbekas yra vienas skandalingiausių, ko gero, autorių. Netgi, sakyčiau, Europoje tai tikrai. Ir jo vienas iš tekstų, Žemėlapis ir teritorija, yra gavęs Gonkūrų premiją. Tai nepriklausomai nuo to, kokia yra tavo pozicija Uelbeko atžvilgiu, koks tai yra kūrėjas tavo atžvilgiu, vis tiek tai reiškia tas tekstas, jis yra išskirtas to autoriaus tekstas, kaip, na, kuris turėtų būti perskaitytas žmogaus. Vadinasi, jis turi išskirtinę meninę vertę. Aišku, aš apie tą motyvą, už ką premija yra teikiama, mes pakalbėsim vėliau. Bet būtent tas tekstas jis yra išskirtas. Bet ar premijos negali tapti tam tikrą manipuliavimo priemonę? Pavyzdžiui, man atrodo, prieš 2 metus Baltarusų autorė laimėjo. Aleksijevič, tu kalbėjau. Jo, Nobelio premija. Ar tai nėra grinai politinis žingsnis? Ar ta knyga būtų laimėjusi Nobelio premiją, jeigu jinai būtų pro-lukašenkiška? Aš nemanau. Jeigu tu pasakytum, ar politinis žingsnis buvo įteikti Bobui Dylanui premiją, tai sakyčiau taip. Už tai ką jis laimėjo? Ne, jis literatūros gavo. Už saudinas? Iš esmės, na, už poeziją lygtais. Aš neprisiniausiai ir buvau, man atrodo. Čia buvo tada, po kurios pasikeitė visa Nobelio premijo teikimo komisija. Reiškia, paprašė pakeisti, nes buvo pradėta jie nepasitikėti. Po to, kai buvo įteikta ta premija, nes tada iš karto lyg tai kilo klausimas, tada gerai, jūs taip išaukštinat Bob Dylaną, o tai kur tada dingo Leonardas Koenas, pavyzdžiui, kuris be kita ko yra ir romaną parašęs, Beautiful Losers, kuris beje yra puikus tekstas apie tokią viduramžių mitinę tokią kaip būtybę. Na, ten iš tikrųjų yra itin stiprus tekstas, o gauna Bob Dylanas, kur iš esmės Bob Dylanas nedaro nieko kito, kaip seka Džono Steinbeko, Viljamo Folknerio tradicija. Folkneris yra gavęs Nobelio premiją. Bet tai koks šį momentas, ką jis simbolizuoja? Kad tais metais nebuvo nei vienos geros knygos parašyta? Tai sakym, nebuvo čia galima geros... kaip akibrokštą suprasti, kad lyg ir reiškia nebuvo. Kundera galėjo gauti, kuris jau šitie kartų nominuojamas, nusprendė, jog nevertas ir taip toliau. Tai čia aišku kilo skandalas, bet kodėl Aleksijevič, aš nenorėčiau tokio žiūrėti kaip į politinį sprendimą, todėl kad tai buvo gana geras žingsnis. Tai buvo geras žingsnis dėl to, jog yra labai daug manipuliacijų tomis temomis, kuriomis jinai rašo. Tai yra moterų vaidmuo karo lauke, tai yra ta pati Černobylio tema, kuri atrodytų tiek pasirodė tekstų, kurie, na, keltų tą patį klausimą, kalbėtų apie tos pačius dalykus, bet niekas nerado būdo, kaip tai pateikti unikaliai. Jinai rado. Jos stilius yra, ta prasme, ta raiška, kurią jinai naudoja savo tekstuose kalbėti žmonių lūpomis, jinai yra unikali. Dokumentikos anksčiau neegzistavo. Tokio dalyko kaip dokumentika, kai yra kažkokia problema, jinai yra pateikiama per žmonių emocijas, per žmonių lūpomis, skirtingų žmonių lūpomis, skirtingo amžiaus, skirtingos pareigas užimančių žmonių. Tai nėra romanai, tai yra dokumentika. Tai tu teigi, kad jinai laimėjo dėl savo stiliaus inovacijos? Vienas iš motyvų yra atkreipti dėmesį tokį stilių, kuris yra iš tikrųjų inovatyvus. Kitas dalykas – atkreipti dėmesį į šitas problemas, į šitas temas. Labai mažai kas atėjęs Italijoje ar Prancūzijoje, na, Prancūziją aš visada laikau kaip šalį, kurį reikia labiausiai sekti, kalbant apie literatūrą. Ir literatūros supratimą, nes visgi šalis daugiausiai gavusi Nobelio premijų ir tikrai įspūdingas kiekis pasirodo tekstų per metus. Tikrai turbūt mažai žmonių ateis į knygyną ir pasakys, man prašau, ką nors parašyta baltarusų arba ukrainiečių.
Jiem tie autoriai yra niekas. Ir manau, kad tokios premijos, jos tikrai paskatina atsigręžti tam tikrus autorius, tam tikras temas, kur galbūt žmogus pateiks, na, gali pateikti šiek tiek išsamesnės informacijos, negu buvo pateikta anksčiau arba jų susirasta anksčiau. Tai automatiškai Černobylio tema labai išplėtė, neveltui tas pasirodė serialas, nu, kuris, aišku, gana peikiamas yra, kalbant apie faktus pateiktus. Bet Černobylio susidomėjimas sukėlė milžinišką. Bet tai ir aš tai matau didelį pavojų, ką tu kalbė, nes tu iš esmės pritari mano minčiai, dabar pasakęs, kad yra literatūra, tam tikrą prasme, ta konkreti knyga pasitarnavo tam tikrai politiniai agendai. Reiškia, nevertinant tų politinių temų, kurios yra užkabintos, jos buvo kabintos. Ir tu pritari man, kad jeigu nebūtų to turinio, tai nebūtų šitą knygą laimėjus. Aš pritariu tai, kai jinai gerai, kai jinai, kas ten yra padaryti, tai yra gerai. Visi šitie dalykai, jie iš tikrųjų yra verti žinomumo. Tačiau mes, jeigu paimtume biškį platesnį kontekstą, kad nėra tiesiausias kelias į literatūros tarnystę politikai. Ir tada visokiausių, sakykime, tam pačiam lietuviškam kontekste, tam tikri pareiškimai apie kontroversiškus turinius. Nu, aš mintie turiu, pavyzdžiui, Viškiavčių žali. Mhm. Tai iš esmės jinai kaip ir, jeigu imta linija, tai jinai niekada negalėtų gauti jokios premijos. Nes prieštarauja tai pagrindiniai politiniai ideologijai. Čia iš viso Lietuvos. Yra, kad tekstas, kad iš viso būtų keliamas klausimas, ar autoriui atimti, reiškia menininkui atimti premiją, tai čia... Na, čia patenka į skirelį naujienų kartą Lietuvoje, nes užsienyje tai būtų nesuvokiama, nes reiškia, žmogus negali turėti nuomonės, žmogus negali turėti kontroversiškos nuomonės. Su to politiškumo klausimu čia irgi yra, manau, Marina Abramovič labai yra gerai pasakiusi, jos paklausė apie politiškumą kūriniuose. Ir jinai atsakė labai paprastai čia po jos pasirodymo Italijoje, kai buvo jos tokia kaip kūrinių retrospektyva, performance retrospektyva parodyta, tik dabar neatsimenu, kurią mieste tiksliai, galbūt Florencija. Ir jinai pasakė, politiškas kūrinys turi didesnę šansą ilgiau išlikti. Jeigu jisai kabina politinę temą, jisai gali tą temą kabinti visiškai netiesiogiai, pats autorius gali nieko politiško iš esmės negalvoti apie konkrečias situacijas, bet tai tiesiog gali eiti iš paties žmogaus, tai yra jis gyvena politiniame pasaulyje. Jis negali, net iš savo to jutiminio aparato jis negali ištransliuoti politiškumo. Tai yra praktiškai neįmanoma. Ir va tas užčiopimas, arba tas užčiopimas tiesioginis tame tekste, kas yra labai pavojinga, kaip daro Aleksejevič, arba tas netiesioginis, grinai iš jutimo einantis... Mūsų mąstymas yra politinis, socialinis. Tas iš jutimo einantis politiškumas, jis yra užčiopamas kitų žmonių ir už tai tas kūrinys susilaukia, pavyzdžiui, didelio susidomėjimo, nes jis yra netiesiogiai politiškas. Jame yra atrandama kažkokia sąsaja su tuo, kas yra svarbu, kas yra dabar. Tai tu teigi, kad Aleksejevič jinai sugebėjo eiti, perėti išminėmis šitą lyną. Nes aš to pritariu. Aš manau, kad Kantas, jisai prie savo transcendentalinių kategorijų erdvės ir laiko galėjo ramiai širdėm ir šitą socialumą arba politiškumą, kai mes kalbam. Tai tikrai yra, mūsų smegenys yra socialinės. Bet aš taipogi sakau, kad kada eksplikuojamas tos temos, ir kartais pakankamai oportunistiškai, iš esmės, yra tam tikras politinės mados ir tu žinai, kad tu žymiai turbūt susilauksi didesnio populiarumo su jomis žaisdamas. Tai tu tiki, kad Aleksejevič sugebėjo, apskritai neįmanomas kūrinys, nepolitiškas, bet nesugebėjo pereiti tokią lynų, taip kad kalbėtų apie tas temas, bet taip subtiliai ir be tokio oportunistinio prieskonio. Jinai visų pirma sudaro įspūdį, kad jinai
kad jinai nedaro nieko daugiau, tik tai kalbina žmonės. Jinai užsiema žaidimu. Aleksejevič nekalba, kalba žmonės. Ne, nu, bet nebūkim naivus, mes žinom, kad... Na, taip, taip. Taip, bet... Bet jinai visada gali prisidengti, kad tai esu ne aš, tai yra žmonės, tai yra žmonių mintis, tai yra tautos balsas. Čia yra labai subtilus žaidimas, ką jinai daro. Bet aš nemanau, kad kas nors jie patikėtų. Vis tiek, kaip sakyt, tas mąstymas jis yra intencionalus mūsų. Ir mes visą laiką kažką matydami, nukreipdami dėmesį, mes kitus dalykus jų nematom. Kaip čia, kaip su kamera. Kamera vis tiek, kad ir bet ką fiksuotų, tu jinai yra nukreipta į tam tikrą tašką. Jinai negali turėti tokios dieviškos panoptikono žiūros, kad matytų viską visą dar vienu metu. Tam tikras žmogus ribotumas jisai jau yra, kaip sakyti, redukuoja tikrovę visą laiką tam tikrais kampais. Bet viską matyti tik politiškai tai yra irgi redukavimas. Ne, tai be abejonės, bet dabar grįžtam prie mano tiesas. Tai reiškia, tu sakai, kad įmanoma, vat, jeigu aš teisingai tave suprantu, aš tu pritariu, nepolitiškų kažkokių kūrinių nėra. Mes esame politinės būtybės ir apskritai bet kas, bet kokie artefaktai, ar tai būtų kultūriniai, arba šiuo metu netgi gamtiniai, jie jau suponuoja žmogų. Nes tiek Amazonės miškai, tiek Lietuvos girios, viskas jau yra žmogaus kontroliai. Mes turime institucijas, kurios prižiūri, kurios reguliuoja kažkokių žvėrių kiek ir panašiai ir panašiai. Tai ta moderni perskyra tarp gamtos ir kultūros nei yra pasenus. Iš mes yra tik tai kultūra. Bet literatūros klausimą man tiesiog atrodo, kad premijos, jos išgyvenam dabar tokį momentą, kada nebeturime aiškių orientyrų literatūrinės kokybės. Ir jos pamažu tampa grinai tam tikros politinės minties skatinimu arba neigimu. Sakykime, duos šitą kontroversišką klausimą. Jeigu parašytų dabar, jeigu taip įmanoma, kas nors labai gerą knygą, kurioje nacis būtų pagrindinis veikėjas, ir jis nebūtų nei parodijuojamas, bet jok nacis, kuris ekspertiškai ne kažkom destruktyvus neusima, bet jis yra pagrindinis veikėjas, yra herojus, ir ne antiherojus, bet tos klasikinės. Nu, mes sakėme, labai poetiška knyga, galbūt vokiečių kalbos arba anglų kalbos iš tikrųjų praturtins žodyną ir panašiai. Ar tokia knyga, ar įmanomas bent 1%, kad nelaimėtų kokią nors premiją? Aš tikiu, kad ne. Aš manau, tas autorius būtų tarp plius apkaltintas, gal net pasudintas į kalėjimą. Aš dabar pateiksiu du pavyzdžius. Galbūt kitaip pagalvosiu. Kad premijos negautų, tai taip. Čia yra kaip ir, na, su tom premijom jau taip yra, kad, pavyzdžiui, turi pagalvoti, o gal šiais metais moteriai teikti, nes kaip ir reikia. Tai tas subjektyvumas jis atsiranda visada ir tas pagalvojimas, palaukit, tai, o dabar ar viskas gerai yra su mūsų komisija, va žiūrėk, nei vienos moters gavosi neturime, tai čia jau kažkas blogai. Čia net Vilniaus universitete studentų atstovybė gavo, reiškia, į uodegą, kad prezidentas susirinko savo komandą, kurioje nebuvo nei vienos merginos. Atstovybės prezidentas? Taip, atstovybės prezidentas, tai čia buvo didžiulis pasipiktinimas. O dabar tie du pavyzdžiai. Tie du pavyzdžiai yra labai paprasti, kurie biškai priverčia, na, permastyti tas vertybės, tai koronos viruso laikotarpyje, na, jis nesibaigė, bet tam jau, kaip sakė, pirmosios bangos pike, kada Italijoje tikrai buvo kilę nemažai problemų, atsirado žmonių, kurie gamino kaukę su Musolinio vaizdu. Ir, na, buvo, aišku, pasirodė tam ir straipsnė, ir vienas straipsnis, nes sakau dažnai italų spaudą. Vienas buvo pasirodęs straipsnis, nu ten daug piktų reakcijų ir taip toliau, bet lygtais niekas tos problemos labai ir nepamatė. Paskui kitas visai neseniai skaičiau straipsnį, kaip Vokietijoje moteris pamačiusi ant metro, išeidinėjant iš metro, ant laiptų nacių svastikas. Na ir reiškia, jinai pasiėmė dažų ir nupurškė, kad nebūtų. Ja,
jai baudą paskyrė už reiškia valstybinio turto niekojimą. Nu, bet čia labai tavo partikuliarus yra pavyzdžiai. Jau vis tiek jau, bet jau knyga, kuri turi visą laiką kažkokį socialinį rezonansą. Ar... Jeigu tu reikia atsakyti mano klausimą. Kokia būtų recepcija tokios knygos? Čia judina žaizdas senas. Ne tokias ar senas gal dar? Gal dar ir ne tokias senas, aišku, bet čia paliečia tam tikras žaizdas, kaip ir Rūtos Šepetys knyga Tarp pilkų debesų, čia liečia tam tikrą temą, kaip Ikstenos romanas Motinos pienas, visiškai dėmesio nevertas tekstas, bet yra krūva žmonių, kur labai tas tekstas labai rezonuoja su jų asmeninė patirtimi, nes dar nėra išsilaižę žaizdų, ir tas kūrinys, jis atrodo toks artimas, toks geras, toks stiprus, nors absoliučiai yra nematoma jo meninė vertė. Tai manau, kad apie nacį tekstas po sakykime, 50 metų, jis būtų visai kitaip žiūrimas. Bet jeigu mes žiūrime apie tokius gana tokius topinius, galbūt kūrinius, apie, sakykime, tariamą netolimą ateitį, čia jau yra įdomiau ir čia jau mus kraupina. Pavyzdžiui, vienas iš geresnių tokių pavyzdžių, aš manau, yra Mišelio Uelbeko pasirodęs romanas su misijo. Jame vaizdas yra, na, viršelio vaizdas yra debesise bokštas su islamistu tuo mėnuliu. Ir pats tekstas, tas su misijo pasidavimas, man rodos, lietuviai išvertė yra. Yra apie Prancūziją, kur yra valdoma arabų. Tai yra visiškai, reiškia, jau arabų angažuota šalis. Ir tu įsivaizduok, Prancūzijoje pasirodo tas tekstas, pasirodo tas romanas, kurie atrodo kaip vizija, kas galėtų būti iš Prancūzijos, ir kitą dieną Prancūzijoje vyksta Bataklanas. Kas tai yra Bataklanas? Bataklanas tai buvo teroro išpolis, kai teatre buvo išskirsti žmonės. Kuris metais? Čia buvo... Dabar aš bijau pamėluoti, kokį gal 5 metai atgal. Aš girdėjau tą kontroversiją su Ulbeku. Jisai... Čia šiaip jo mėgstamas momentas. Jisai dažnai duoda interviu tokius kontroversijos. Aš negaliu sakyti, kad jis yra anti-islamistas, arba sakym... Nu, kažkaip labai kritiškai žiūrėtų į islamą, nes jo tokios knygos elementarusios dalelės yra. Tai ten tokių buvo momentų, kai jisai taip pakankamai pozityviai atsilipė apie islamą. Jis tiesiog mato tam tikrai įtampą ir ją fiksuoja. Bet sakyčiau, jai matė filmą dokumentinę, kuris pas padarė apie save. Ne. Ten jį pagrobė trys arabai, laiko uždarė ir jisai susidraugauja. Taip ir vandasi Mišelio Kolbeko pagrobimas. Tai toj knygui tas momentas yra labai negatyviai piešiama ar tiesiog fiksuojama ta įtampa tokia, kuri ir išmės prancūzų visuomenė yra. Ne tik prancūzų, ir Olandijoje tas yra, ir Vokietijoje. Tai dalykai, apie kurią nėra viešai kalbama, bet tu turi tokį vat, pilietinį susiskaldymą minimalų. Bet aš manau, kad tokia ir turi būti literatūra. Jinai turėtų... iššaukti diskusiją, iššaukti kažkokį kontroversiją, kažkokį tam tikrų klausimų. Mes be abejo, Uelbekas negalėtų būti bestsellerio autorius Prancūzijoje, tai yra šalyje, kuri yra turinti tokį didelį kiekį filosofijos, kuri iš esmės yra didžiąją dalį literatūros žanrų sukūrusi, pirmtakė buvusi. Šitiek epochų pradėjusi, nepaslaptis, mes negalėtume sakyti, kad žmonės vertintų kažkokį tokį vyruką, kuris nusprendė išlieti savo tulžį tam tikrą temą. Reiškia, jis vis tiek žvelgia iš gilesnės perspektyvos. Jis ko gero kelia diskusijas, kelia svarstymus. Ir nepaslaptis Uelbeko kūrybai, jinai intelektualų yra labai vertinama. Nepriklausomai nuo to, kad ten daug sekso, daug tas, na, sekso turizmas be abejo yra labai jo dažna tema, bet ne paslaptis. Sekso turizmas Prancūzijoje yra didelė problema.
Aš pats esu tikrai susidūręs, kiek man teko būti Paryžiuje, tai imigrantai, imigrantės, aišku, ne vyrai, imigrantės stovi prie kiekvieno įėjimo, ten ar Sendenys, Sendenys rajone, ar jau ten Pigal, tam jau garsiajame prie Moulin Rouge'o. Tai ten tas, na, akį rėžia, kad imigrantai. Kad imigrantės, tai yra klausimas, ar jos turi dokumentus, tai irgi yra labai, kaip sakyt, na, nutyli visi, nes be abejo, kad tų dokumentų nėra ir nežinau, būna dar su ta literatūra, kad mes skaitom ir atrodom, kad čia kažkas labai agresyvaus, kad čia kažkas labai, bet mes nesuprantam, kad šalis tos gyvena gerokai agresyviau, tai yra gerokai agresyvesnėmis sąlygomis. Ką turi omeny? Tai turiu omeny tai, kad mes kai buvom tam, nu, mes apsistojom Sandenys, nes dešimtis mūsų važiavo, 10 žmonių, ir nu, jau mes pradėjome eiti to jau savo kambario, to savo buto link, nes mes išsinuomavom visą butą, antras rajonas, tai pirmas rajonas ten yra Luvras. Antras rajonas ir kažkaip eini ir matai, kad vyresnės moteris ten stovi, reiškia su visokiom skirtingas apsirengimas, viena vaidina Rusę, tai reiškia ten šapka ant galvos, kailinė, gruodžio mėnesį mini sijonėlis ir nuogos krūtis, čia gruodžio mėnų. Paryžiui irgi tai nėra šiltas mėnų. Ir kita vėl reiškia visiškai kitokia jau poza iš metus. Jau vien tos prostitutės, jos jau yra spektaklis, jau jos yra spektaklio dalis. Jau tai yra pasirodymas kažkoks. Ir tu eini per vieną gatvę, atrodo lyg ir prancūzės, nu, bet tokios jau krioštelėjusios prancūzės, jau tokios. Nu, ten yra Sendenys, tokia jau, kaip sakyti, ten jau yra arba imigrantės, arba krioštelėjusios prancūzės. Kas irgi yra gerai, aišku. Tai yra, na, visiems skoniams, ko gera netgi, nes čia šiek tiek nukrypstant, kai Žano Žene balkonas buvo pastatytas, tai ten, nu, iš esmės, balkono pagrindinė idėja yra, kad mes turime suteikti tam tikros profesijos svarbą, kad tas žmogus galėtų užsiimti savo profesiją. Tai reiškia, jeigu mes nepripažinsime įstatymo egzistavimo ar teisininko balso, teisininko sprendimo kaip kažką lemiančio, jis neegzistuotų. Lygiai tas pats, kaip jeigu mes nepripažintume bažnyčios galios, kunigo žodis mums nieko nereikštų. Ir panašius dalykus, tai iš tikrųjų, tai tame tekste yra labai gera keliama mintis, kad atsisėdę autobuse prie kito žmogaus, mes niekada nežinome, kokio iškrypimo laipsnio yra tas žmogus ir apie ką jisai galvoja. Nes balkonas tai yra viešnamis, tai yra viešnamio pavadinimas, tai yra specifinis viešnamis, kuri beje yra Prancūzijoje gana paplitęs dalykas, kur tu gali pasirinkti, kuo tu nori būti. Pavyzdžiui, tu nori mylėtis su kunigo drabužiais. Tau yra suteikiamas toks šansas, nes tai yra tai, ko tu nori. Tai už tai yra keliamas klausimas, na, ar mes tikrai žinome tą žmogų šalia mūsų? Gal mums tik atrodo, kad visi elgiasi padoriai ir normaliai, bet iš tikrųjų jie galvoja, kaip čia dabar norėtų su sutana kažką nuveikti. Na, nepaslaptis, kad ir pornografija yra nemažai su tais persirengimais įvairiais, uniformomis ir panašiai. Tai čia irgi yra tas spektaklis. Spektaklis Prancūzijoje prasideda kaip tai ne gatvėmis, nes tos gatvės skirtingos, vienur yra krioštelėjusios prancūzės, kitur yra imigrantės, siaurom akim ir taip toliau. Apie agresyvumą aš kalbu tokį, kai viena iš mūsų merginų išėjo parūkyti, ten yra toks, na, tas kambarys buvo, tada vidinis kiemas ir tada tu išeini pro tas jau duris į gatvę, ten taip yra daromas tais vidiniais kiemais, kad izoliuotų triukšmą.
Ir ką, ir jinai stovi prie to įėjimo rūko ir jau prie jos ėmė trintis, jau ten tarpkojį trinti. Prie... Reiškia, lyg atrodo, kad žmogus, kuris rūko prie įėjimo, jau yra persiduodantis. Pas mus taip niekada netrodys. Kalbu apie dabartinį laiką, gal viskas gali pasikeisti, čia neprognozuokime tokių neprognozuojamų dalykų. Bet tai jau yra agresyvesnės sąlygos. Tu visiškai kitokį turi santykį su kitu žmogum turėti. Aš kažkaip fiksuočiau tą momentą Prancūzijoje ties dviem autoriais, kada literatūra pradeda veikti kaip tam tikra socialinė kritika ir kada ta kritika įgyja dažnai tokios brutalios prievartos formą. Tai būtų Batajus ir jo literatūriniai kūriniai. Kur sakyčiau, dabar neįvendant universalumą matom, kiek ten yra objektyvų arba teisinga, bet ten, manau, yra stiprus teorinis užtaisas. Ir antras autorius tai būtų Sartras. Man atrodo, jisai pakeitė visiškai paradigmą rašytojo pozicijos visuomenėje. Negi jo tas tekstas, kur yra, kas yra literatūra, jis eksplicitiškai formuluoja rašytojo pareigą visuomenėje. Kritikuoti kapitalizmą. Nu, čia vėlyvajam Sartre, tai kažkai marksistiniai tokie motyvai atsirado. Tačiau man asmeniškai, aš jo nemėgstu, Sartre. A Batajų mėgsta? Man Batajus geriau tikrai. Čia tai aišku nėra svarbu, žinai, gal aš mėgstu ir nemėgstu, bet dėl ko aš sakau, kad man Sartras, jisai iš esmės buvo tas toks sukabinimas literatūros su vat, kažkis tai konceptualiais dalykais, tai aišku yra labai įdomu. Ir Sartras kaip rašytojas buvo genialus žmogus. Bet kaip filosofas, mano manimu, jo kūriniai, ypatingai turinti minį, kad pagrindinės temos vystytos yra 10 metų po to, ką Heideggeris išleido. Ten, tai man toks, iš esmės, buvo nenuširdus žmogus. Mano suvokimu. Man yra labai strikęs tas jo pasakymas, kad vienintelis lygis garbingas dalykas baltajam vyrui yra nusižudyti. Čia vyko per Alžyro pilietinio karo metu, kada prancūzai kovojo su Alžyro sukilėliais. Tai aš mės jisai numeto tokią frazę, visi laikraščiai ją įspausdina, jisai yra populiarus, jisai užėmė kažkokį kritiką, jisai yra kovojo už Alžyro laisvę, kas yra turbūt garbingas tikslas. Bet jokios moralinės atsakomybės yra. Kaip tu vertini patys Sartrą? Ir sutinkis mano tezė, kad jisai vat, iš esmės duoda šitą temą. Čia tu palieti labai įdomią temą ir užkabinai labai daug įdomių dalykų, nes tu iš esmės įvardinai du didžiausius tarpusavio priešus, didžiausia įtampos tašką, tai yra Bataj ir Sartras. Sartras siūlė Bataj uždaryti psichiatrinę ligoninę, nes manė, kad jisai yra nepilno proto ir na, tiesiog tai, ką jisai rašo ir tai, ką jisai masto, negali iš viso išeiti į visuomenę. Tai buvo Sartro mąstymas ir Sartro žodžiai labai dažnai yra prirašomi prie Bataj kūrybos. Bet Žoržas Bataj yra nepaslaptis, pavyzdžiui, Frensiui Baconui vienas iš didžiausių įkvėpimo šaltinių buvo. Rodžeriui Baconui. Frensiui Baconui, dailininkui. Ir čia yra įdomus momentas dėl to, kas yra Bataj. Bataj irgi labai daug kas nori įvardinti kaip filosofą. Ir čia daro ir Lietuvoje, ta pati Jūratė Baranova, jinai yra ne vieną tekstą apie Žoržą Bataj parašiusi. O Sartras, kas yra Sartras? Sartras iš tikrųjų yra labai impulsyvus, karštakošis žmogus, bet šiek tiek aš noriu pakalbėti ir apie patį Sartrą ir apie patį Bataj. Tai Sartras atsiduria labai įdomiu laiku, iš tikrųjų, Prancūzijoje.
Nepaslaptis, kad vienu metu Prancūzija buvo Sartras. Jeigu Borisas Vianas savo romane L'écume des jours, dienų puta, rašo kaip Sartras, na, tai toks surrealistinis romanas, bet Borisą Vianą turbūt visi žino dėl jo labai mėgstamo juodojo humoro. Aš manau, kad jie visi žino, bet gal sužinos vėliau. Na, su Borisu Vianu tai galiu pasakyti tik vieną dalyką, kad jis atrodo visiškai kaip Makronas. Tai visi ir juokiasi, kad to atgimė Borisas Vianas, o didžiausias skandalas su Borisu Vianu buvo tas, kai jisai parašė tokią gana, nu dabar jau rasinių aspektų neteiktino romaną, bet jis ir tuo metu buvo neteiktinas. Aš ateisiu nusispjauti ant jūsų kapų ir jisai žiūrėdamas to, reiškia, savo teksto ekranizaciją kine ištiko širdies smūgis. Tai konceptualu. Konceptualu labai ir iš tikrųjų Borisas Vianas buvo, aišku, tai nebuvo Žana Žinė, bet Borisas Vianas buvo labai gerų aspektų tuo metu vykusio, tam tikrų, reiškia, įvykių vykusių Prancūzijoje toks fiksatorius iš tikrųjų. Tai vienas iš jų buvo Sartro išžymumas, tai jisai savo tam mano minėtam romane vaizduoja taip, kaip Sartras yra ant palankino įnešamas, reiškia, į erdvę ir na, žvelgiama kaip į dievybę. Tai būtent taip elgėsi su Sartru to meto prancūzai. Jis praktiškai buvo dievybė. Moralinės atsakomybės nebuvimas Sartro atveju yra labai lengvai paaiškinamas, jis buvo absoliutus ateistas. Tai žmogus turintis polinkį nihilizmą, turintis polinkį ateizmą, ar toksai esantis, aš nemanau, kad jis kažkokiam žongliruoja moraliniam kategorijom. Tai žmogus jau apskritai, jis yra, na, jis yra jau beveik nejaučiantis ribų, arba netgi specialiai norintis jas išbandyti, tas ribas. Sartras, jisai buvo, nereikia pamiršti, buržujus visiškas. Jis buvo jo senelis, su kuriuo jisai augo, nes tėvas, kaip sakoma, kaip Sartras rašė, reikia mokėti laiku numirti. Čia užmesdamas savo tėvui, kad tas pasidarė, kad tas padarė vaiką ir kažkaip stebuklingai numirė. Tai aišku, ir ta jo motina prastoka buvo, kaip jisai vadina, mėgamajam miega du vaikai, aš ir motina senelių namuose. Tai jisai augo su seneliu, senelis buvo vokiečių kalbos dėstytojas, profesorius universitete dirbo. Ir jisai augo labai iš tikrųjų aristokratiškai tokioje šeimoje. Aišku, neturi to priešdėlio, kas reiškia kilimą, kaip, pavyzdžiui, Simone de Beauvoir. Jinai iš esmės yra kilmingesnė už jį. Tačiau irgi jisai buvo kilmingas, jisai kaip sakyt, buvo visiškas tas arogantiškas prancūzas, jau pats iš savęs. Ir viską iliustruoja turbūt, kai jisai susitiko kavinėje su irgi kitu, tokiu, na, nėra jis labai žinus tokiu filosofu, kitu airiu, ar ne airiu, dabar aš tiksliai gal bijau čia kažką sumeluot. Ir reiškia, įsima pasakoti, kad Vokietijoje bręsta tokia nauja filosofijos šaka, kur reiškia, tu gali žiūrėti į stiklinę suskyščių, ten apelsinų buvo, taip ten sultis ar tai ten kas, ir sako, ir tu iš to gali kurti filosofiją. Sako, čia yra tavo mąstymo, reiškia, objektas. Jis tuo metu pristatinėjo fenomenologiją, tai yra Husserlio mintis. Ir Sartras baisiausiai pasiuto, nes jisai, kai studijavo filosofiją, jisai studijavo tokią visišką kantinę tradiciją ir jisai studijuodamas galvojo, kad aš kursiu naują filosofiją. Šito mėšlo neturi būti.
Nes čia aišku užmetama ir prie Kanto religingumo ir panašiai, ir tas vokiečių idealizmas. Turbūt prancūzam yra labai įgrisęs vien dėl kalbos, dėl to išvedžiojimo, kuris, na, prancūzams yra visiškai nebūdingas filosofija. Na, aišku, ten su keliom išlygom, ten koks Deliozas, tai dar pasiginčyti reikėtų, kas ten labiau vingiuoja sakinius, ar ten vokiečių idealistai, ar Deliozas. Bet ir kai jam sako, kad yra kuriama nauja filosofija, jis baisiai pasiuto, jis suprato, kad kažkas nugvelbė jo idėją, kuri buvo tik tai jo galvoje, ir jis tada iš to įsiūčio išlėkė į Vokietiją, išmoko vokiečių kalbą, perskaitė viską, ką parašė Huserlis, ir nusprendė sukurti egzistencializmą. Nežinau, ar tai tiesa. Tai pasakoja. Populiariai tai pasakoja. Aš žinau, tą knygą, kurią tu referuoji. Aišku, jis ten Leviną labai skaitė, dar kito ir taip toliau. Ten... Bet mintis tiesiog ta, kad jo pirmieji darbai yra visiškai fenomenologiniai. Tai, kur mes skaitėm vaizduotės traktatus. Reiškia, tenais mes turime tiesiog istorinę rekonstrukciją pirmoji daly. Ne, ten tai. Vaizduotės sampratos, o jau po to L'Imaginaire jau yra fenomenologinis vaizduotės tyrimas. Šitie reikalai yra rašomi kada? 400-ieji, man atrodo. Metai, ne? O kada Šleikštulys pasirodė? Aš žinau, kada būtis žinykas pasirodė. Tai aš irgi žinau. Bet Šleikštulys pasirodė anksčiau už jo vaizduotės veikalus. Jeigu nebūtų jo egzistencializmo veikalų, tai jis niekada nebūtų vertintas kaip egzistencialistinis romanas. Tai buvo filtras, nu, taip, per kurį taip. Buvo privertintas. O visam tonu egzistencializmui, tuo metu pradėjusiam įgauti populiarumą Europos scenoje, tai be abejonės užduoda Heideggeris. Na taip, čia yra, na, aišku, Vitoldas Gombrovičius labai jis aiškino, kad jis egzistencializmą užfiksavo gerokai anksčiau, negu jį neva tai sukūrė Sartras. Bet čia, aišku, vėlgi jo ambicija yra, na, noras tai pasirodyti, kad jis čia yra pirmesnis, nu, aišku, tokių, iš tavo pozicijos kalbant, tokių dviejų pseudo filosofų diskusija, čia jau yra Gombrovičius ir Sartras. Bet iš tikrųjų, kur yra Sartro populiarumas? Tai visų pirma, tai, kad pradžioj pasirodė iš tikrųjų Šleikštulys. Aišku, Sartro daktaro disertacija buvo tekstas L'Imagination, vaizduotė. Tai yra 36 metais pasirodžiusi knygutė, kuri yra, na, tokia, kaip sakyt, 17-18 amžiaus, ten istorinė tokia kritinė rekonstrukcija visų ten vaizduotės studijų, kad į vaizdą buvo žiūrima kaip tam tikrą daiktą ir tiesiog, na, buvo prieita iki Huserlio, kad nors Huserlis ir nepajudino vaizduotės klausimo, bet jisai sukūrė kaip metodą, su kurio galima prieiti prie vaizdo klausimo. Tai tas tekstas, taip, jisai buvo 36, bet Šleikštulys, nuo kurio visas bumas, reiškia, prasidėjo to egzistencializmo, jis yra 38, Siena yra 39, o L'Imaginaire, tas jo jau autentiškas veikalas, skirtas vaizduoti, taip, ten yra, jis ir neslėpė, ir yra antraštė prie pavadinimo, tai yra fenomenologinis tekstas. Jis yra 40 metų. Tai ne, mes negalim taip sakyti, kad jisai įsižadėjo fenomenologijos, nes manė, kad tai yra Husserlis. Bet jisai ir labai... Ne, tiesiog tu sakyk, kad jisai pradėjo egzistencializmą. Mano tezė yra tiesiog, kad Sartras tai yra Heideggerio supopuliarintojas. Taip. Nemanau, kad jisai pas labai gerai suprato jį. Heideggerio tekstas apie vaizduotę svarbą Kanto mąstyme. Kantas ir metafizikos problema, kur vaizduotė tampa horizontas, kuriame įmanomas juslumas, tokį labai, labai ekscentriškai perinterpretuotas Kantas, yra 27, neatsiprašau, 29 metų tekstas. Bet jis yra laikas, kur iš esmės yra duodamas ta tokia fenomenologinė, egzistencialistinė metodologija formuojama. Kaip formuoja, nu, kaip kontekstas formuoja mūsų mąstymą. Yra 27 metų tekstas. Sartas šitoje vietoje, man atrodo, jisai tiesiog perintė prie tavo tokių populiarių žargonų, tiesiog esi idėjas, kuris atėjo iš Vokietijos.
Tai čia aš iki to ir bandžiau privesti iš tikrųjų. Taip, aš ėjau lygiai iki to. Iki egzistencialistų. Heideggeris skaitomas nebuvo. Jis buvo nesuprantamas. Jisai buvo, tu be abejo žinai, kurią aš knygą referuoju, bet ją gerai referuoti, nes pati ir Simone de Beauvoir kalbėjo, kad, kad mes skaitėm, kas yra metafizika, nes ten nieko nesupratome. Ir čia ir buvo vokiečių didžioji problema, lygiai taip pat kaip Nyčės atrodys, nu, nerašė sudėtingai, bet aišku, tie jo aforizmai ir taip toliau, jie yra pakankamai, pakankamai specifiniai, čia aišku, pas mus išversta yra gana specifiškai, taip sakyčiau, kai skaitė originalo kalba, ten yra kiek kitaip. Čia, kaip sakyti, šliogeris mėgo užsiimti savitą kūrybą versdamas. Tai čia to iš jo neatimsi, aišku, su visą pagarbą, bet originalo kalbą skaitant, Nyčia yra viškai kitoks. Ir tokie autoriai kaip Nyčia, Heideggeris, jie kiek sensilistų nebuvo skaitomi. Tai iš tikrųjų taip, Sartras didžiaja dalimi, netgi čia galima sakyti ne apie Sartrą, eina kalba apie Camus netgi, jie perkalbėjo tos tekstus, suprantamesnė kalba, perkalbėdami tuos tekstus nukrypo į tai, ką jie labiau nori papasakoti. Ir taip susikūrė jų filosofija. Tiek Camus Sizifo mitas, kuris beje yra gerokai labiau prieinamas visiems žmonėms negu Heideggerio. Aš apie Heideggerio būti ir niekai net nekalbu, nes tai jau yra, na... Būti ir laiką, atsiprašau, čia aš jau su Sartru. Į Sartro demagogiją perėjau. Apie būti ir laiką aš net nekalbu. Tai yra tekstas, kurį net, kaip sakoma, specialybė žmonės, būkim sąžiningi, ne, tai taip, tai aš tai... neperskaito, neskaito, sakai, net nemato reikalo jo perskaityti. Tu sakai, tai buvo, ar nesuprato, kas yra metafizika, tai aš iki šiol tą tekstą, kad reiškia, kad skaitau. Ir nežinau, ar galėčiau tikti, kad supratau jį. Bet vat, ką mes dabar kalbam, tiesiog aš noriu grįžti atgal. Man yra pakankamai keista, vat, Sartras yra nenusiklus žmogus. Tu sakai, labai nenusiklus. Tu sakai, kad jis yra nihilistas, kuris atsiribuoja nuo moralinio vertinimo. Tačiau mes žinom labai aiškius moralinius imperatyvus. Kada vyko Alžyro sukilimas, jisai palaiko Alžyro sukilimą. Knygoje, kas yra literatūra, jisai teigia, kad rašytojas tai turi būti marksistiškai angažuotas visuomenės veikėjas, kuris kelia proletariato sąmonę. Pasteiginys, kad kiekvienas baltas žmogus, jeigu yra bent tiek garbingas, dabar turėtų nusižudyti, nusatas to nepadarė kažkaip. Ir šiai linko aš vedu, kad kritikas, jis negali būti populiarus. Socialinis kritikas, jeigu jis tikrai fiksuoja problemas, jisai turi būti engiamas, jis turi būti marginalinis veikėjas, jisai negali būti, kaip tikrai tu sakai. Ir tai buvo. Jisai buvo dievas Sartras Prancūzijoje. Ir vat aš... Priešingai nei buvo, ar jinai buvo labai represuojama? Tai aš manau tiesiog dėl to, kad jos ta knyga, jinai labai konkrečią problemą sprendė. Taip, būtent. Kuri iki mūsų laikų egzistuoja. Ir, pavyzdžiui, Beauvoir pati, jinai labai kritikavo Sartrą, nes sako, tu kažką pagalvojai, numetei, skaitykite. Tu nekuri literatūros. Tu nekreipi dėmesio į stilių, tu nekreipi dėmesio į fabulą visą. Tau tiesiog atrodo, kad aš kažką pamaščiau, užrašiau, viskas. Sartras yra prisipažinęs, aš niekada du kartus neperskaičiau savo tekstų. Jeigu mes žiūrėtume kiekį teksto, kurį jis parašo, akivaizdu, kad jis net ir neįtin galvoja. Neredagavo dar. Ne? Nes 36 vaizduoti reiškia daktaro disertacija, 38 šleikštulys, 39 siena, 40 lima žinė jo veikalas apie vaizduotę, 43 būtis ir niekis, vienas didžiausių, beje, filosofinių veikalų. Kiek, 700 puslapių, turiu originalą. Tada, aišku, pasirodė tas egzistencializmas, tai humanizmas, qu'est-ce que la littérature. Ar žmogus, reflektuodamas, gali tokį kiekį teksto pilti nesustodamas? Tai jau parodo, pažiūrėjau, Beauvoir, jinai labai, jinai daug mąstydavo.
jinai daug mąstydavo ir kai Claudine Montaigne buvo atvykusi į Lietuvą, jinai yra likusi viena iš nedaugelio žmonių asmeniškai pažinojusių Sartre ir Beauvoir, buvo Prancūzų institute, klausiau iš jos to šnekos, to témoignage, liudijimo. Tai jinai sakė, aš per savo gyvenimą, čia ta Claudine Montaigne sakė, aš per savo gyvenimą sutikau daug protingų žmonių ir Nobelio premijos laureatų ir politikų vertų dėmesio, bet aš dar niekada gyvenime nesutikau žmogaus, kuris mąstytų taip greitai kaip Simone de Beauvoir. Atrodydavo, kad jinai kiekvieną kartą būdavo pasirašiusi kalbą. Nors viskas vykdavo čia ir dabar. Ten jos bute ten vykdavo ten krūva žmonių suėdavo, ten reiškia, vykdavo tą refleksiją čia ir dabar. Ir jos tekstus skaitant matosi, kad mąstyta buvo giliau visgi. Bet su jie yra kitų problemų. Ir jos yra didesnės už tą mąstymo gilumą. Pirmoji problema, kad jos prielaidos dažniausiai yra Sartro prielaidos. Tai yra, jinai labai remdavosi Sartro mintimis, Sartro pasiūlymais, Sartro filosofija. Netgi, kaip žinia, visi jos tekstai iš pradžių būdavo perskaitomi Sartro, tik tada išleidžiami. Kitas dalykas, kad jinai turėjo labai daug šešėlinių žmonių už savęs, tai yra žmonės, kuriuos jinai represavo. Čia, pavyzdžiui, ketinu rašyti straipsnį apie tokią Violet Leduc. Tai Violet Leduc, jinai buvo labai skandalinga tą metą asmenybė. Jinai tiesiog kalbėjo apie tas problemas, moteris liečiančias problemas, feministinės problemas, kurios, na, jos manimu yra svarbios. Bet jinai buvo nekenčiama autorė. Ir Simone de Beauvoir, jinai skatino ją, kaip tik tai galėjo, tu kalbėk, tu rašyk. Jinai buvo įsimylėjusi Simone de Beauvoir, ir Simone de Beauvoir jos, na, švelniai tariant, nekentė. Ir jinai rašė tuos tekstus, tai tada ir pasirodė ta uždusimas, užtroškimas, nežinau, kaip čia tiksliau išversti, tada pasirodė ta pavainikė, batard, kur jau čia jos pagrindinis skaitosi tekstas. Ir tada jinai skaitė ir tada įsidrasino, pati parašė Mandarinus, savo garsiausią romaną, laimėjo Goncourt premiją ir tapo pirmajame, iš esmės sakoma, kad net viena iš pirmųjų, ar netgi pirmoji moteris pelniusi pasaulinę šlovę kaip rašytoja. Bet tai viskas buvo Leduc šešėlyje. Tai yra, to taip ir liko iš esmės, na, garsi tik tai Prancūzijoje. O Simone de Beauvoir ir Sartras, kaip sakyt, jie suteikia žvaigždės statusą, nes, kaip aš tavo esu kažkada ir sakęs, net ir vadindavo Notre Dame du Sartre. Čia su visa pagarba, reiškia, jų šventoviai. Tai, ko gero, ne šiaip su. Jinai jautėsi nenugalima ir iš tikrųjų, pavyzdžiui, yra tas atsitikimas, kad per Sartro laidotuvės jinai turėjo su apsauga būti, o ta apsauga buvo gyva moterų, feminiščių moterų siena, nes ją norėjo ką paduobę įstumti ir užkasti kartu. Kas kažkai vietiniai? Prancūzai. Prancūzai. Kažkai, prancūzai, nes žmonių buvo labai daug, 50 tūkstančių apie tikrai žmonių. Tai buvo visos kapinės ir dar 3 km eilė už kapinių. Montparnaso kapinės yra įspūdingo dydžio visgi. Tai galima įsivaizduoti tą kiekį žmonių, ten ant kapų lipdavo žmonės, kad geriau matytų ir taip toliau. Na, tai buvo valstybinės laidotuvės, be abejo. Jų reiškia dievaitis miršt. Tai ją norėjo stumti, ką paduoda. Taip. Ją turėjo saugoti ir nes iš tikrųjų buvo krūva žmonių, kurie žinojo, jog nebus Sartro ir jinai yra niekas. Ir va tokių, iš tikrųjų, ta Sartro
visgi populiariojai visuomeniai Sartras yra nepalyginamai populiaresnis už Heideggerį, mėliau skaitomas, ir čia aš nekalbu, kad geriau suprantamas. Sartras kabina daug įdomių temų, kur galbūt visiškai gali nesekti Sartru, bet tau jau iššaukia mąstymą. Iki Heideggerio teksto prieiti, nors aišku, aš Heideggerį visada rekomenduoju labiau nei Sartrą, nes man pačiam yra, nors aš kaip sakoma, Sartras buvo priežastis, dėl ko šį filosofiją atėjau, bet Heideggeris yra nepalyginamai įdomesnis, bet aišku, kiek kartų turi jį skaityti, tai yra tą patį tekstą skaityti vis iš naujo ir dar pageidauti na vokiškai, kad galėtum tą jo mintį normaliai susidėlioti ir klausimas, kiek tu normaliai gali susidėlioti, jeigu net aš esu skaitęs apie Heideggerį tokį įdomų momentą, kad jis net kai gyvai susitikdavo su žmogum, jis pirmiausia aptardavo kaip ką vadinti. Jis susitardavo dėl žodyno su žmogum. Na, žinant Heideggerio, kad jisai šitiek terminų sugalvojęs naujų ir šiaip kalbėjimo manierą naują sukūrė. Tai yra problematiškas žmogus. Iš tikrųjų, kad ir ką jis būtų naujo sugalvojęs, jis nepakeitė senojo mąstymo vokiško. Jis sukūrė daug naujų terminų, bet kokie dalis tų terminų yra dabar kasdien vartojama paprasto vokiečio, yra kelia klausimą iš tikrųjų. Nors atrodo, vokiečiai visada įsivaizduojama kaip žmonės, kurie nevengia domėtis kažko, gilintis į kažką, sužinoti kažką, kažko. Nu, aš tai gal paprieštraučiau tau dėl to, kiek jis padarė tai filosofinį sąmonį įtaką. Iš tikrųjų, aišku, Sartras, mes dabar vat, ir galim tą momentą fiksuoti. Sakau, aš manau, kad man šitą vietą gal ir pritarė, kad tas toks rašytojas, bet kartu ir socialinis kritikas, kartu ir mąstytojas, tai man kažkaip vis laikas susijęs su Sartru. Iki jo aš nelabai matau tokių vat, tikrai kontroversiškų, bet kartu ir intelektualių asmenybių. Nes iki to mes turėjom tą menininką tokį biškį bodlerišką tipą. Užupio gyventojas, toks vienelį gerė, žinai, toks kažkoks kuria poeziją, skirta grinai kažkokie pačiai poezijai, nu, žinai, menas menui. Bet link ko aš dabar vedu, jeigu pamini dabartinę tą filosofijos schizmą, taip ir jinai taip ir vadinasi, analitinė filosofija ir hermeneutinė. Arba analitinė continental split. Tai hermeneutinės filosofijos tėvas vienareikšmiškai yra Heideggeris. Dėl to mes galime teikti, kad visas Europos ta filosofija, kokia dabar jinai vyksta, aišku, yra analitinių universitetų, yra kažkai kantiška linija, atomizmo linija, neatomizmas, bet, sakykime, įtakingiausia Europai, dėl to yra hermeneutika. Palauk, ką tu reiškia bodleriškas? Tu bodleriška liktai sakai kaip sinonimą, nu toks bohema, kad bohema kažkokia, kažkas įprasta, tai palauk. Tai Baudelaire'o Le Fleur du Mal, piktybės gėlės, blogio gėlės, tiksliau reikėtų versti, ne kaip lietuviai verčia. 1857 metais pasirodęs tekstas ir Baudelaire'as iš karto buvo įkištas į kalėjimą už jį. Tai negalime, čia nekunčino tūlą, kad ten nusigėręs, reiškia, bohemščikas vaikšto po užupį. Tai Baudelaire'o tekstas buvo baisus akibrokštas. Visų pirma Prancūzijai, visų antra visai Europai, tai niekas poezijos negalėjo suvokti kaip poezijos prozos visų pirma, ką padarė Baudelaire'as. Baudelaire'as pradėjo kurti poeziją prozą. Ir tai aišku, čia nebuvo priežastis, dėl ko jis buvo įkištas į kalėjimą, priežastis buvo tas oksimoronas, blogio gėlės. Platono valstybė būtų įkištas. Reiškia, buvo blogio gėlės, tas oksimoronas, kad kaip čia gali kažkas gražaus būti susijęs su kažkokiu blogiu. Kaip iš vis, ne, buvo iš viso mąstymas, kaip galima kažką, kas yra įsivaizduojama kaip gera, pagalvoti kaip bloga. Tai jau čia matai, čia atrodytų, jeigu žmogus skaitęs būtų filosofiją, jam net nekiltų klausimas toksai.
Tai vadinasi, mes filosofija, tai kokia įtaka Heideggeris padarė filosofijai, turime visiškai atskirti nuo literatūrinės Sartro įtakos. Tai yra visiškai iš kitos perspektyvos mes dabar žiūrime į pokytį, kurį sukėlė vienas ir kitas. Vienas sukėlė pokytį milžiniško svorio moksle. Kitas, jis iš esmės žymi lūžį literatūroje. Aš kad kalbėjau apie Heideggerį, tiesiog tu norėjau pasakyti, kad filosofijoje Heideggeris žymi didesnį įtaką padarė negu Sartras. Nors mes... Filosofijoje be abejo. Taip. Be abejo. Bet koks yra skirtumas tarp Bodlero ir Sartro? Tos, kad Bodleras buvo pasiuntęs į kalėjimą, o Sartras buvo nešiojamas ant rankų. Taip. Ką aš dabar sakau? Aš sakau tai, kad tuo metu menininkas dažnai be politinių aspiracijų, bet ieškodamas kažkokių naujų formų, ką darė Bodleras, jisai galėjo tapti va, tam tikrų represinių struktūrų auka. Tuo tarpu Sartras, norėdamas palaikyti savo populiarumą ir norėdamas va, tos intelektualinės mados būt, kaip sakyt, avangardu, jisai turėjo visą laiką šitą ir daryti. Visą laiką turėjo, kaip sakyt, kažkokius skandalus kelt. Dėl to įvairūs jo įsireiškimai, įvairūs, bet tokios visos mes detalės žinom, jo biografijos savotiškas. Taip sakant, Sartras, vat ir yra, vat, dėl ko aš tą lūžį, kaip ir tu pasakėjai. Kad menininkas tada, jisai nebėra, vat, kaip sakyčiau, imkite Vilniaus metaforą, jeigu prieš tai Užupis buvo tokių, vat, pusiau kažkokių kriminalų, žinai, kažkokių valkotų rajonas, ir tiesiog menininkai, kadangi neturėdavo pinigų, tenai jis eidavo gyvent, ir buvo pas pačiausias rajonas tokiam suvokime, tai dabar menininkai, jie gyvena Vokiečių gatvėje, pačiam centrė mieste. Žinau, menininkų, kurie Gedimino prospekte gyvena. Aš tokia iliuzija, aš mats, žinai, jo. Padariau. Tai, čia ką, iš dalies pritariu, iš dalies nepritariu, nes turiu kontrargumentų. Vienas dalykas jau, kad nepamirškime, jog Bodleras buvo įkištas į kalėjimą, bet Bodleras pradėjo modernizmą, epochą visą, modernizmą. Sartras. Literatūroje. Be abejo, nu tai Dekarto čia jau gal, Dekartas jau labai seniai buvo. Tai, kas filosofijoje buvo, tai čia, oi, dar kiek metų turi praeiti, iki kol pasikeis. Ne, netgi tą greitėjimą, kodėl keitėsi literatūra taip greitai. Netgi iš tikrųjų galėtume dėkoti Sartrui, nes pagaliau tiksliau ekspresionizmui, nes filosofai pagaliau pradėjo rašyti. Todėl taip greitai viskas ir kita. Sartras atėjo ant Bodlero išartos dirvos. Jisai atėjo į išgrįstą taką, kai modernizmas buvo prasidėjęs, skandalai sukelti ir modernizmas buvo praėjęs. 38 metai jau ekspresionizmas išdvėsęs visiškai. Ekspresionizmas išdvėsė viskas. Modernizmas praktiškai baigėsi. Surrealizmas ten paskutinė srovė, o surrealizmo, ką ten André Bretonas su Filipu supo, na ir ten dar keli kūrėjai. Viskas, literatūra baigėsi. Tai Sartro, Camus, André Malraux, to paties Louis Ferdinando Celino kelionė į Nakties pakraštį romanas. Tai buvo priežastis, dėl ko taip literatūra suklestėjo visų pirma, visų antra, tokį įvyko drastiški pokyčiai literatūros mąstymo prasme. O kitas kontrargumentas, kad Sartras jau toks nesvarbus, tai aš magistrinį rašiau iš vaizduotės ir nepaslaptis, kad čia profesorius Kristupas Sabolius sako, mes galime, ką norim kalbėti, reiškia nagrinėti vaizduotėje, bet mes niekaip negalime ignoruoti Sartro to teksto, nes jis yra vaizduotės studijose pagrindinis. Jis yra esminis, nuo kurio viskas, kas eina paskiau, yra kabinimasis už to teksto ir, na, dažniausiai, kaip jis sako, yra prieštaraujama jam, bet jame įvyksta esminis lūžis visose vaizduotės studijose. Tai, kad ir, sakykime, nubraukime tą būti ir niekį,
kaip iš tikrųjų yra iš įsiūčio kontratekstas Heideggerio būties ir laiko tekstui, bet tas vaizduotės veikalas jis liks visam laikui, jis yra pamatinis. Aš tu pritariu dėl to, tas tekstas visai neblogas yra. Jisai pirmiausia veikia puikiu euristiškai, dėl to, kad jame yra daug klaidų. Jame matosi paviršių daug plaukio tokio pasislėpusio Dekarto dualizmo, kas yra turbūt vienas didžiausių priešų, norint tirti vaizduotę. Visą laiką tas dichotomijas, racionalus protas, vaizduotė. Dabar, bet aš manau, jame esam per daug. Šiek tiek gal sutikim dėmesio, pamiršdami tą antrą veikėją, Batajų. Uh-huh. Ir jeigu jį pabandyti įkontekstinti čia pas mus, kas tavo nuomonė iš lietuvių autorių, rašytojų, labiausiai panašus į lietuvišką Batajų? Jeigu Batajų suprast, tokį rašymą, tokias knygas, kuriame tiesiog iš vidaus yra kritikuojama apskritai mąstymo sistemos, moralinės normos, kažkokios socialinės tradicijos, bet kartu ir va, labai išlaikant konceptualinį mentisumą. Tu čia taip labai drąsiai kalbi, tu pradedi kalbėti apie lietuvių literatūrą, kaip ką mes pasirinktume iš lietuvių literatūros, kuris kritikuotų mąstymą. Kas priartėja labiausiai prie tokio idealo? Tai tavo manimu. Tai, kas galėtų net potencialiai priartėti, jau jis nebejotinai bus negyvenantis Lietuvoje, tas žmogus. Ir manau, kad viena iš drąsiausių lietuviškų tekstų tai yra Jaroslavo Melniko tekstai. Bet aišku, Jaroslavas Melnikas būna čia tam toj Lietuvoje. Aišku, čia gal daugiau ne kažkokio kritikavimo prasme, naujų forumų ieškojimo prasme, bet galbūt drąsos kalbėti prasme, tai yra jo tekstai, ten tas maš ir postfašizmas, arba postfašizmas, nežinau, neatsimenu kaip tiksliai adata, dabar tas detektyvas jo yra labai skaitomas. Jaroslavo Melniko tekstai yra išskirtinai drąsus, išskirtinai geri. Galime kažką kalbėti apie Sigitą Parulskį, bet Sigitas Parulskis yra toks, nežinau, man sunku kalbėti apie žmonės, kuriuo aš, nu, kaip sakyt, kiek skaičiau, tiek spjaudžiausi skaitydamas. Tai man atrodo, kad tai, ką jisai daro, yra labai popsiška, o kiti man kaip tik prieštarauti, kad tai, ką jis daro, nėra popsiška, o tarkim Sabaliauskaitė, ką daro, yra popsiška. Aš kalbu apie Silvarerum 2, 3, 4. Tai ar Danielius Dalba ir kitos istorijos. End kitos istorijos. Nu, čia aš sakyčiau Umberto Eko linija. Ten kažkiek tų kontroversiškumų yra. Umberto Eko savo rožės vardu. Uh-huh. Per istorinę idėjų rekonstrukciją, dar parašyti romaną, tai visai davė šitą toną. Grinai su rožės vardu, jisai blogiausiai kristalizavosi, tai to Dan Brown'o knygose, mano supratimo, Da Vinci kodas ir panašiai, kur tiesiog yra faktinė netiesa ir nu, žmogaus fantazija, o ne vaizduotė. Dėja, Sabulskai dėtam atrodo visai ta linija gerai tęsia. Ten Margarita Jursinar knyga, filosofijos akmuo, jeigu jis skaitės, irgi ten ta... Skaitės nesu, bet žinau, aš Jursinar labai gerai. Tas toks paimti labai istoriškai nutolusi idėjinį kontekstą ir jį aktualizuoti. Galima net tam tikrą sakyti, bent jau eko kontekste tam tikrą žanrą įvesti, nes rožės vardas ir detektyvas yra. Tai jis visų pirma yra detektyvas. Visų antra, tai yra labai populiarus romanas. Jis yra gavęs tą Strega premiją prestižinę, kur, na, taip netgi atrodytų, kad tokia, na, sakytume, čia toks įdomus momentas, lyg ir labai intelektualus autorius, premija lyg ir tokia prestižinė, vos ne tokia, kažkas gaunasi, kad balansuoja tarp populiarščinos ir kažkokio,
kažko su pretencija labai intelektualaus. Jis yra geras kūrinys, nes jis yra kaip Koršunovo spektakliai. Ta prasme, kad žmogus, kuris, na, kuris vaikšto į teatrą, bet šiaip, na, jis nėra linkęs labai reflektuoti, jisai labai mėgausius to spektakliu. Bet atėjęs žmogus su tam tikru, reiškia, gilesnis žmogus, tai yra labiau linkęs nepaleisti taip greitai to kūrinio, jį apmastyti arba pavyzdžiui, matyti spektaklių užsienyje, jis irgi žavėsis, nes jis matys daugiau. O tas rožės vardas, jis yra įdomus, aišku, čia juoksia, sakysiu, nu jau čia toks, kaip sakyt, tai, kas skaito Deną Brauną, niekada neskaitys Umberto Eko. Bet tas įvilkimas į detektyvą, jisai pritraukia automatiškai žmonių. Nes detektyvas yra populiariausias žanras, ko gero, Europai tai tikrai, jo. O gal net ir pasaulyje. Ne, aš šypsiuosi dėl to, kad visi filosofai yra vis laiką elitistai, o tiek bendrauju, tai vis laiką daro perskirą tarp mąstančių žmonių ir tokių, kaip tu pasakai, nemėgstant reflektuoti. Tai aš nekvisinuoju šitos perskiros, bet nu, tai būtų nesartiškas judesys, sakykime. Čia labai mane, neatsimenu, kada perskaičiau vakar, turbūt ir šiandien, reiškia postas Facebook'e, Ibelhauptaitės, kad jinai, reiškia, turėjo pokalbį turėjo su šituo mūsų komiku Olegu ir sako, net ir negalėjai pagalvoti, kad tokie žmonės atrodytų neturintis absoliučiai nieko bendro, reiškia, gali taip, reiškia, energetiškai vienas kitą pagauti, reiškia, jausti ir taip toliau. Ir aš skaičiau tą žmonės, kurie atrodytų neturi absoliučiai nieko bendro. Taip, Hlauptaitė, taip išsireiškia apie mūsų komiką Olegą. Sakykime, Olegas, nu, nėra jis visiškai toks, nu, ta prasme, jis nėra mulkis. Ne, čia primesti yra mulkį yra rusų komedijų šitas klasika. Čia yra protingumo požymis. Taip. Čia bet koks geras komikas, jis negali leisti atrodyti protingas, o tas, kuris atrodys protingas, reiškia, jis yra mulkis. Nes, nu, niekam nepatinka arogantiški intelektualai. Bet grįžtant prie to konteksto, tai aš taip jaučiu už tavęs, kad tokio maštabo kritiko, va, tu paminėjai Melniką, Parulskį, kaip Sartas Lietuvoje, arba Batavijus nėra. Bet tai klausimas galbūt tada nėra poreikio? Tai be abejo, kad nėra, bet problema čia yra kitur. Čia yra, kad pas mus žodžio laisvė yra vis dar represuojama. Tai yra, pradedant nuo to, kad leidikla tau leidžiant pasiūlo pavadinimą, nes pasakys, kad tokių pavadinimų, kokiu tu pavadinai, nu, nieks nepirks tos knygos. Kokia čia leidikla, kad nepirk knygų jos? Tai čia mažai tų leidiklų, tiesą sakant. Galima pasižiūrėti, kur išleidžia romaną Vilniaus plovas. Taip, tokia, tikrai neturi, reiškia, į gavelį nereferuoja tikrai. Ir panašiai, tas Vilniaus plovas, tai ten toks pridegęs, sušutęs ir dar ant saulės pastovėjęs gerokai. Nes ten, reiškia, nu, istoriniai faktai, ten net, nu, čia pas mus yra tokia, va, šitas, va, tada ten ta Gina Viliūnė ten labai mėgsta tokius istorinius romanus, reiškia, knygos pristatymai vyksta, reiškia, Balsiuose, palapiniai kokioje nors pastatytoje, ten, reiškia, pati Balsiuose gyvena, Balsių gyventojai ateina, reiškia, šiltai pašnekėti. Tai tokio lygio yra knygų pristatymai. Pas mus yra represuojama žodžio laisvė. Tu vat pabandyk parašyti radikalų tekstą, kaip rašė Žoržas Batai, kaip rašė Mišelis Uelbekas. Neišleis jo. Gal žinai kažkokių konkrečių atvejų, kaip tai buvo? Tai ar yra tai buvę? Tuos konkrečius atvejus gali žinoti be abejo, jeigu esi ausylas. Bet yra tai buvę Lietuvoje? Be abejo, ir ne vienas. Tai, bet čia yra sklando tarp žmonių, tarp pažįstamų, literatų sluoksniuose ir taip toliau. Tai nepaslaptis, kad Jurgos Ivanauskaitės Ragana ir Lietus buvo uždraustas, tai
Na. Sakykime, ten, aišku, padidino populiarumą to kūrinio, bet pati visuomenė, tą aš puikiai žinau iš savo tėvų, kurie, kaip sakyt, tą Ivanauskaitę jiems kaip nuluptai žinoma, nes visiškai jų amžiaus žmogus, jų karto žmogus visiškai, jie matė ją nuo 18 iki pat mirties. Nekentė. Nekentė, sakė šita kažkokia, sako, ragana, ten, sako, šliaužėjo po tą Vilnių, čia ne mano tėvai, sakė, čia apskritai, tokia yra visuomenės buvo nuomonė. Šliaužėjo, sako, kaip gyvatė, sako, ilgais drabužiais, ten, sako, veidė visą užsidengusi, sako, kažkokia akis tik tai bėgioja visur, sako, tai žvilgsnis toks visą laiką lakstantis, sako, kažkokia visa neaišku ten su kuo bendraujantis, su... Tai ir kas, kad leido tos, taip, jos romanai, bet kaip esu kalbėjęs su Ivaškevičium, sako, jinai negyveno iš rašymų. Jinai turėjo turėti papildomą darbą, nes jinai neuždirbo iš literatūros tiek, kad galėtų gyventi. Pavyzdžiui, pratesant apie tą Goncourt premiją, tai vienas ir buvo motyvų sukurti tą premiją, tai buvo išrinkti 10 akademikų, reiškia akademinio, nu, prancūzai vadina akademikais, reiškia tos žodžio žmonės. Reiškia intelektualus, kuriems būdavo mokama metų, reiškia per metus mokama 6000 auksinių frankų, tuo metu tokia buvo, reiškia Edmondo de Goncourt testamente nurodyta, kurie galėtų gyventi iš plunksnos. Tai yra suteikta visa laisvė tiems žmonėms užsiimti tik tai tuo, ką jie daro geriausiai. Tai yra rašo. Tai pavyzdžiui, kalbant apie premijas, tai vienas iš įspūdingiausių dalykų iš tikrųjų, kad, reiškia, 10, vėlgi, tada kyla klausimas, kas yra labiau vertas, ar čia tikrai objektyvu, nes Goncourt premijos komisija anksčiau bent jau būdavo, kad, žinai, tave išrenka ir tu sėdi, kol išneša kojomis į priekį. Tai reiškia, iki mirties. Tai, pavyzdžiui, žmogus sėdi 30 metų komisijoje. Ir jis 30 metų gauna tą sumą. Nu, suprask, akademikos, kurio negali pakeisti nieko kitą. Nu, tokio vertė, žinai, įsivaizduoja. Tai, pavyzdžiui, čia yra puikus dalykas. Kiek mūsų lietuvių kūrėjų, tame tarpe Richardas Gavelis, Richardą Gavelį galima laikyti labai radikalaus mąstymo žmogumi. Galėjo, atrodo, gyventi iš rašymo, o ne savo žirmūnuose ten valkatauti iš esmės. Bet tokios sąlygos pas mus nebuvo suteiktos. Bet ar čia nėra ne tai, kad čia visuomenės požiūris, bet aš sakyčiau, Lietuvoj yra toks blogas fenomenas atsiradęs, galima būtų pavadinti gal kaip nors į donelaitizmo, kur yra grinai va, institucinis požiūris į bet kokius naujus vėjus, kritiškas. Aš esu šiek tiek irgi skaitęs apie vienus skaitę, ten buvo absurdiška recepcijos tos knygos, turint įminį, kad ten nieko baisaus nebuvo, netgi tuo metiniais mastais. Tiek Prancūzijoje, tiek Amerikoje ten buvo žymiai baisesnių literatūrinių arba kinematografinių ieškojimų. O ten... Žinai, ką pati Jurga apie tai sakė? Ne. Sakė, kaip pasiruo... Taip sakė, šitas tekstas, jisai sukėlė skandalą dėl to, kad jį parašė Jurgą Ivanauskaitę. Nes kai Richardas Gavelis, sako, parašė Vilniaus pokerį, sako, tau bestselleris, čia vau, čia kontroversiškas tekstas, skaitykite, įdomu. Parašė Jurgą Ivanauskaitę, ką čia šitą, sako, čia sugalvojo. Taip, tai tas yra. Reiškia, tas yra priėmimas, jau sako, iš karto atrodytų, kad Gavelio Vilniaus pokerio sekso apščiai, sako, pas mane irgi sekso apščiai, bet pas mane. Taip. Čia bendra ta problematika. Taip. Ir aš nežinau, vat, pažiūrėjau, dar prieš mums dabar susitinkat, temas šiuometinio lietuvių literatūros ir kalbos egzamino. Žiūrėjai? Šiu metu? Jo. Šiu metu tai žinau, tai ten... Aš tai galvoju, kad rašyti 18-19 žmogui tema riba tarp pokštų ir patyčių, remiantis ruoga ir dar kažkom. Tai va, čia yra puikiausiai tos sąmonės ilustruojantis. Kažkiek tarybą susirinko ir padarėm tokią temą, kur yra
absoliučiai neaktuali, naivi ir aš suprantu, dėl ko žmogus neskaito, dabartinės jaunimas knygų neskaito. Jeigu man būtų patikta taip va, literatūros vizija, nuo Maironio iki maištininkų, ne, iki revoliucionierių keturvėjininkų, kur reikia suprasti, žinai, kad čia jau chuliganizmas absoliutus, nes tu sakai, kad gavelį priėmė gerai, bet aš nežinau, ar programai šimtiniai yra gavelis. Ar per 12 metų moksleivis bent kartą gavelį mokyklų skaito? Gavelio jauno žmogaus memuarai, kiek atsimenu, visada buvo. Buvo, ne? Buvo. Kaip ir Ivanauskaitės Pakalnučio metai, bet dėja Ivanauskaitė išmetė. Nusprendė, kad jinai nereikalinga. Tai blogai. Tai čia be abejo. Kaip ir Dostojevskio Nusikaltimą ir bausmę išmetė, Oskaro Vaildo Doriano Grėjaus portretą išmetė. Aš jau buvau ta karta, kuris skaitė Nusikaltimą ir bausmę su mokytojos pastaba. Nu, šiaip šitą kūrinį dabar nagrinėjam tik tai tada, kai, nu, turim laisvesnio laiko. Pasakyk man 4 autorius lietuvių, kurie būtų privalomi egzaminui 12-okams. Lietuvių autorius 4, kurie būtų privalomi egzaminui. Jo. Tai... Jeigu pasakai Mykolaitį Putiną, aš dabar išinu. Ne, nepasakau, nes aš jo kaip prozininko absoliučiai nevertinu. Ir jis neturėtų būti vertinamas kaip prozininkas, kai visa Putino esmė yra poezijoje. Tai ne, man altorių šešėlį, tai perskaičiau, ačiū, užteks. Škėmos balta drobulė nebejotinai, nes tai visgi yra vienas geresnių tekstų lietuvių literatūroje. Keturi yra... Gavelį įtrauktum? Gavelį neįtraukčiau, nes jis yra ne laiku ir ne vietoje. Jis yra kritiškai vertinančiam žmogui. Jauno žmogaus memuarai yra Tulžies pilimas, kaip man nepatinka situacija. Vilniaus pokeris yra nebejotinai per sudėtingas. Gavelio aš netraukčiau, nes gavelis turi būti atrandamas savo laiku, kaip ir nemažai kūrinių turi būti atrandamas savo laiku. Aš visgi norėčiau įtraukti Silva Rerum pirmąją dalį. Tai yra visų pirma geras tekstas, visų antra tai yra Vilnius, kokią mes pavyzdžiui nepažįstame skaitydami privalomus Sarbievijaus eilėraščius, rašytus nelietuvių kalba be abejo. Nors labai iš tikrųjų yra gera kūryba. Tada, manau, tikrai reikėtų... Čia prozos turi būti tekstai. Nebūtinai. Sruoga gal? Sruogas dievų miškas, taip. Ir norėčiau kažką iš poezijos. Mačernį? Ne. Mačernis čia Daujotytės mylimiausias. Bet aš manau, kad Mačernio... Nu, su Mačerniu yra tokia problema, kad jis labai patinka mokykloje, o paskui metams bėgantis jis patinka mažiau. Čia jau yra, nu, neišvengiama dėl amžiaus. Ar tai blogai? Jei niekas nepradeda skaityti Odisėjos. Jei visi mes pradedam nuo Šilko Homso, nuo Grafo Kristo. Bet aš galvoju, mokykloje reikia kompleksinius tekstus nagrinėti, sudėtingesnius tekstus nagrinėti vien dėl to, kad tu turi santykių su mokytoju. Aišku, čia nekalbam dabar apie mokytojų kompetenciją ir taip toliau, bet tu turi galimybę nagrinėti. Pavyzdžiui, man dabar sukasi galvoje, kad norėčiau Juditos Vaičiūnaitės, bet tada man visi sakys, oi, Silva Rerum Vilnius, Vaičiūnaitė Vilnius, nu jau tu labai tą Vilnių vertini. Tai sunku iš tikrųjų pasakyti, dabar tą taip poeziją išrinkti iš tikrųjų. Nes pavyzdžiui,
yra labai liūdna, aš dabar jau kalbėsiu, nu, plačiau šiek tiek. Yra labai liūdna, kai nėra, pavyzdžiui, Vytauto Silvijos giros raudonmedžio rojaus. Daugelis tada kalba, oi, čia Kaunas, tipo ne miestas, ten šūdas nesviestas ir taip toliau. Pavyzdžiui, ir mokykloje nėra nei vieno teksto, kuriame būtų, nu, padoriai Kaunas vaizduojamas. Tai yra, nėra teksto, kuris būtų, nu, toks gražus, kažkoks Kauno, reiškia, klestinčio Kauno vaizdas. Kaip yra, pavyzdžiui, Vytauto Silvijos giros tekste. Ne tik tame. Ne tik tame. Mes neturime tokio teksto. Mes turime Vilnių, kuris dažniausiai pažįstamas iš Juditos Vaičiūnaitės eilėraščių, nes iš tikrųjų Kunčino, nu, tą turime Tūlą, kuri, nu, kaip sakyt, užupis yra, kas yra labai specifinis. Ne tik, Vincentai, dabar apskritai, kas netingi, tas nėra, kas nemylėtų Vilniaus. Memoarai, fotografijų albumai. Nu, dabar tas Vilnius yra tokia jau kelis metus eksponuojama tema, kur visi deklaruoja savo meilę Vilniui ir asmeniškai man iš tik atsibodo. Ir iš tikrųjų, dabar gal netgi skaityčiau mėliau tekstą apie Kauną. Ypatingai tarpukario Kauną, mano be galo įdomu yra. Man irgi atrodo. Man atrodo, kad tai yra išskirtinai geras, išskirtinai įdomi tema vien tik dėl to, kad, nu, kaip sakyt, tas Kaunas, jis nėra blogas, jis yra apleistas. Jis yra apleistas, nes ir yra palikta tai, kas buvo tarpukariu, reiškia. Ir aš pas dar atsimenu, kai buvau vienas iš, na, tų žmonių, kurie prisidėjo, kad įvyktų Kaunas Open Air festivalis, tas architektūros festivalis, tai aš turėjau kurti dalies Kauno pastatų aprašymų tekstus. Iš tikrųjų, tai yra įspūdingas miestas. Tai yra įspūdingas miestas vien tik dėl to, kad gali rasti labai daug dalykų, kurių nerasi nei Klaipėdoje, nei Vilniuje, apie niekur kitur jau aš net nekalbu. Ir apskritai daug žinoti dalykų, aišku, Tapinas taip labai populiariai ir klausimas, kiek ten tiesos, į tą Maro dieną savo bandė sudėti šiek tiek apie Kauną tų tokių legendų. Bet iš tikrųjų, tas anksčiau egzistavęs metropolis, tas pats Kauno soboras, tie Ardeko pastatai, tas pieno cechas, jie yra įdomus tiek, jie šiaip, kai juos pristatai, jie yra įspūdingi tie pastatai. Iš tikrųjų. Yra gyvo istorija, absoliučiai. Tai yra įspūdingi pastatai ir tie fortai. Tai yra žmogui, kuris domisi, tas miestas yra įspūdingas. Bet pas mus yra siaubingai viskas apleista. Siaubingai niekas į nieką nekreipia dėmesio. Literatūroje nėra nei vieno teksto apie Kauną. Apie Klaipėdą turbūt lietuviškai net nėra parašytų tekstų gerų, jeigu iš viso yra. Visi arba kreipia dėmesį tą Vilnių, arba reiškia kažkokius tokius neutralius, kaip Šeinius Kuprelis, tai Kuprelį parašant, tai Šeinius Švedijai gyvenant. Tai... Ne, nu, sakai, neutralius, man, vat, aš norėčiau tą momentą paryškinti tiesiog mokyklos metu, moksleiviai augantis tarp betonų arba sėdintis prie kompiuterio, jie skaito pastoviai literatūrą apie tai, kaip vystosi žmogaus sąmonė nuo vaikystės iki senatvės kaime. Apie kažkokias karves, apie kažkokius dalgius, apie taip, kaip įkrenta šuo arba karvė į ledą. Tai yra visiškai fenomenologiniai sąmonės svetimi vaizdiniai. Kaip sakė Sabulius skaitė, kad neskaito apie Razevičiaus prisiminimus apie jo sodybą ir iššulinį krentantį kiberą ir teliškuojantį garsą, jei viduje nėra jokio sąskambio, nes jinai neturi to. Kaip ir aš atsiminu, man visą laiką būtų keista, nes skaityti tą visą tokią, nu, kaimo literatūrą, gamto šlovinimą temperatūrą, suprantu, kad tai mūsų mentalitetui tai yra artima, bet yra svetima. Ir jeigu mes dar Vilnietis dar gali pamatyti kažkokį romaną ir suprasti, kad eina gatvė, kur vyksta to romano veiksmas, yra tam tikras, vat, dėl ko amerikiečiai galvoja, kad jie yra pasaulio centre. Nes jie kur nueitų, į bet kokį kino filmą, viskas vyksta šalia.
ar tai būtų New York'as, ar Los Angeles, ar Texas'o prerijos. O vat, Lietuvoje visą laiką tokie, mes į savo kūrinių žiūrėdami, mes jaučiamas provincijoje būdami. Ir ką tu ir sakai? Kad kaunietis negali paimti knygos, nu va, tik tai Sirijos giros. Tikrai daug ir gerų novelių yra parašyta ir dar turiu pasakyti, kad pirmas lietuviškas filmas yra pastatytas Žalakevičiaus pagal Sirijos giros novelę Buenos Aires, kur vyksmas vyksta Kaune 59 metais. Tai irgi yra nu, vertas prisiminimo autorius. Tai man jis iš viso yra vienas iš labiausiai, ko gero, nuvertintų lietuvių autorių. Bet keista, ne? Nebuvo prosovietinis. Bet žinok, čia yra tų tokių problemų, nes, pavyzdžiui, koks Cvirka jis yra mokykloje. Ir aš neskaičiau jo. Cvirka. Mes skaitėm. Žemė maitintoje? Ne, tikrai ne Žemė maitintoje, jo yra ekspresionistinės novelės. Jeigu dabar gerai prisimenu, Bernas amžinai norėjo žirgų joti. Buvo jo novelė. Ir tiesą sakant, tai buvo vienas geriausių tekstų mokykloje skaityti. Žemė maitintoje puikus tekstas. Nes tokio stipraus ekspresionizmo, koks buvo Cvirkos, nu tik Savickis. Bet Savickis, jis yra, tarp kitko, Savickis yra vienas įspūdingiausių, iš tikrųjų, kūrėjų lietuvių. Nu, aišku, diplomatas buvęs, kalbėjo krūvą kalbų, bendravo su karališkom ten šeimom ir taip toliau. Tai nebijotinai ir ta kūryba jo buvo įspūdinga. Bet Savickį reikia nagrinėti būtinai mokykloje. Būtinai su žmogum kitu, nu, arba apskritai skaitant Savickį labai verta jį aptarti. Nes jis yra labai inovatyvus, jis yra labai įdomus, jis yra labai taupus žodyje, jis sutalpina labai daug kitą žodį. Ir pavyzdžiui, kai skaitai Biliūną, aš neseniai keliavau po Lietuvą ir važiavome, sakau, nu, užvažiuojame į Niūronis, užvažiavome ten tą Biliūno sodybėlę, ten tokia moterėlė, mums aprodė tą visą sodybą, papasakojo, va čia, sako, prie šitos, reiškia, šitoj vietoj buvo Buda, čia Briusius gulėjo, čia prie šito tas buvo, prie šito tas buvo. Viskas, kas buvo Biliūno kūryboje, buvo ir gyvenime. Tik jis matė po ranką. Ką jisai matė, tą ir aprašė. Aš paskui net, kai neėjome apie Liūdną pasaką ten kalbėti, kaip apie tą baltos į šešėlį, ten jinai kalbėjo pradžioje apie tą tekstą, tokį ištestą, kaip ten turėjo būti kitas kūrinys, o ten galiausiai jisai jau suprato, kad nebespės parašyti, nes jau jis tuo metu ten jau jis ir šiaip tik tai Liūdną pasaką prieš pat mirtį dar spėjo pamatyti ir jau jis tai Zakopanėje ten palaidotas buvo. Tai, nu, paskui perkelė. Tai atrodytų, stilius jo yra inovatyvus, nes anksčiau lietuvių literatūra buvo suprantama kaip ilgi, tokie klampus sakiniai, o Biliūnas, aišku, jisai su Višinskiu daug bendravo, jis tos, kaip sakyti, ir pats mokėsi užsienyje vokiškai kalbančioje šalyje, tai jisai matė tų inovacijų, jo stilius yra inovatyvus, trumpi sakiniai. Bet jisai nekuria įtampos, jisai nekuria filosofijos, jis neturi to sakinio geras ir blogas. Pasitos konjunkcijos nėra. Kas yra iš esmės mąstymą iššaukianti įtampą. Įtampos sukelimas. Kaip Ruso rašė, žmogus yra geras ir blogas. Esmė yra, kad jis yra ir geras, ir blogas. Čia Platono tezė atsimink. Pagrindinė idėja, duodinti šviesą kitom, yra gėrio idėja, kuri suponuoja, kad normatyvinis vertinimas yra būtinas žmogus mąstymui. Ne tik normatyvinis, kaip moralinis pasirinkimas, bet apskritai vat, šitas diapazonas gėrio ir blogio. Tai Ruso čia ir turėjo minį, kad jis tiesiog aiškino tai, kad jeigu, čia Bruno Latūras aišku, per šitą tezę, bet
čia yra esmė, kad mes paliekam tik tai vieną dėmenį ir mes iš to kažką svarstome. Bet mes panaikinam visą filosofiją, mes panaikinam visą įtampą, mes panaikinam ten, kur turėtų refleksija tikroji būti. Savickis sukuria šitą įtampą. Jisai iki šiandien atsimenu tą sakinį iš jo novelės Vagis, kur jisai rašo, kaip vagis, kaip jisai mato namuose mušamą vagį, reiškia žmogų, ir jisai sako, kad namai, šiluma, bet kodėl tėvas tai baisiai muša vagį. Jisai mato tą gero ir blogo dalyko susitikimą, jisai mato, kad namai tai galbūt ne tik tai ta vieta, kur yra kažkas gerai, bet gali būti ir kažkas, kas yra blogai. Ir visa, pavyzdžiui, visa Savickio kūryba, jinai yra nevienareikšmė, jinai yra būtent tas europinis, matyti europinę įtaką, matyti įtampą. Matyti tą ir konjunkciją visą su tuo ir. Nes ir jis pradeda, tai būna puikus įvadas būtent į surrealizmą, paskui nagrinėjant Antaną Škėmą ir, pavyzdžiui, tai spūdinga scena iš jo novelės, kurią tarp kitų, ten novelių romanas, jis taip vadinama Saulėtos dienos, kurį šiaip rekomenduoju aš. Visada kiekvienam žmogui rekomenduoju perskaityti tą tekstą, nes jis yra įspūdingas. Vien savo raiška, aišku, ir turiniu pačiu, nes tai yra jo vaikystės prisiminimai. Su Ukrainai ten augo. Ir yra nuostabita scena, kai dviejų vaikų pokalbis apie pakaruoklius. Žodžiu, vyksta taip, kad tiesiog pokalbis, dialogas, kad galvoja, kaip dar labiau uždarkyti kūnus tie vaikai. Ir, žodžiu, tie kūnai, aš dabar tiksliai neatsimenu, nes skaičiau 10 klasį, ko gero paleidžiami suktis ar kažkaip sukuria, reiškia, tokį įspūdį, kaip sukimosi po to pokalbio iš karto, tie pakaruokliai. Ir čia yra pati pradžia tos novelės pavadinimu Karuselė. Ir tai yra nekas kita kaip hipnozės seansas, iš tikrųjų atliktas. Ir tada viską, iš esmės visą tą novelę ir vos ne paskui, tu skaitai kaip kažkokia matydamas tą besisukančius tos pakaruoklius. Tai yra visa ta nuotaika novelės, tas pats Saulėtos dienos, jos lyg ir vėl tave kreipia, tai atrodo, tai, kas yra vaikystė, turėtų kažkaip būti susijęs su saulė, su kažkuo geru, su kažkokiu tokiu gerais prisiminimais. Bet tau tai susijęs su besisukančiais pakaruokliais, karštinė, kažkokia moters ar vyro galva panašiai, kažkokia paukštį, plėšų ir taip toliau. Tai yra modernizmas, jis parodo, jis modernizmas iš viso, ką jis sukuria įtampą. Blogio gėlės. Labai suformulai tokia bataiška tezė, bet leis man paklausti ne bataiškų klausimo. Kodėl verta skaityti knygas? Kai aš atėjau 9 klasėje mokytis tokią prestižinę gimnaziją, kurios pagrindinė idėja buvo parodyti, jog tu esi šūdo vertas. Visi mokytojai, ypač lietuvių kalbos mokytojai, jinai labai visada būdavo kartais nepastebėdavo, jog tu keli ranką, nes tai neįdomus. Kažką jundavai sakydavo, nu, čia tokios nevertos dėmesio mintis. Ir taip toliau drįsdavo tai pasakyti, ir pirmą kontrolinį darbą mes praėjus kiekvieną skyrių turėdavom rašyti kontrolinį darbą, kuriame būdavo toks kaip ir žinių tikrinimas ir kartu mąstymo, ko gero, toks pasižiūrėjimas, kaip
žmogus masto. Ir vienas iš klausimų buvo, kodėl grožinė literatūra vadinama grožinė. Tai ko gero čia ir atsakysi klausimą, kodėl verta skaityti knygas. Visų pirma, tai grožinė literatūra tikrai nesivadina dėl to, jog joje yra gražūs dalykai. Čia jau yra kaip ir 9 klasė, tai kai tau tai pasako, tu nustembi, nes pagalvoji, o iš tikrųjų galbūt. Bet paskui supranti, kad nu, jau čia nebedaro įspūdžio šitas nei klausimas. Klausimas gal dar ir daro įspūdį, bet šitą jau dalyką jau žmogus supranta. Kad. Bet iš tikrųjų, kad šiek tiek purtytų tave kaip žmogų. Tai yra kažkokia sukurtų tau ar kažkokia atmetimo reakcija, ar kažkokia susižavėjimo, ar sugebėjimo pažiūrėti iš kito kampo. Literatūra, jinai visų pirma, čia kaip Virginia Woolf yra sakiusi, kad kai jeigu daug skaitysi, žodžiai patys liesis iš tavęs. Tai reiškia, tu būsi pilnas tu būsi pilnas tiesiog. Ir tu norėsi ir tuo dalintis ir taip toliau. Iš esmės, aišku, čia labai priklauso nuo to, ką tu skaitai. Literatūra niekada negali būti tik skaitimas, visada turi būti kažkoks aptarimas. Aš atsimenu, kaip su mama mes visada, mes iki šiandien, tiesą sakant, skaitom tos pačias knygas, kad mes galėtume šnekėtis. Nes iš tikrųjų visada tu turi šnekėtis apie tai, kas parašyta, ir tu turi skaityti, ieškoti, nes tai plečia akiratį, tai sukuria kažkokį žodyną tavo, parodo, kad yra vienaip, gali būti kitaip, kažkaip surandi kažkokių artimų dalykų, pamatai, kad žmogus rašantis Portugalijoje parašo lygiai tokią pačią mintį, kaip tu, pavyzdžiui, pagalvojai, arba sutinki, nu, pavyzdžiui, visiškai tokio paties tipo žmogų, kaip yra tavo tėvas arba tavo motina. Tada supranti, kad visas tas atrodytų, yra tiek daug skirtumų, bet yra ir tiek daug panašumų. Man, pavyzdžiui, literatūra man parodė, kad nesiskiria mūsų posakiai, iš esmės, kad galbūt netgi ir atėjo yra iš užsienio. Tai visų pirma, tą moralinį visą sukuria. Mes galime svarstyti, ar tai, ką perskaičiau, man kažkaip atmestina, ar galbūt mane kaip tik traukia. Tai yra ir pažintinė prasme, aišku, vėlgi skaitimas originalo kalba yra labiausiai teiktinas dalykas, nes tu matai ir tą dėliojimo būdą, sakinių, kalbėjimo būdą, tu netgi gali stebėti, kaip keičiasi kalbėjimo būdas, na, skaitant senesnę arba naujesnę literatūrą, kaip aš sakau, dabarties literatūra yra tai, ką dabar daro švedai. Galiu netgi pasakyti konkrečiai Jonas Hasenas Kemiri, kuris kuria, tu, kai pradės skaityti jo knygą, tu nejauti, jog atsirado kažkokia fabula. Tu atrodytų, tu nepatekai į kitą pasaulį. Tu skaitai, lygtais kažkas sėdėtų šalia tavęs ir pasakotų kažką, kalbėtų, arba tu kalbėtumėsi su tuo. Jisai nesukuria jokios raiškos literatūrinės, pas jį viskas yra organiška, taip kaip gaunasi, su visais parazitiniais žodeliais, kurio žmonės kasdien kalba ir taip toliau. Trumpi sakiniai, aš vadinu tai ateities literatūra. Nes aš manau, kad žmonės nebenori gilintis, žmonės nenulaiko dėmesio ir jiems yra labai gerai perskaityti tokį juodojo humoro užtaisą, kuriame yra kartu tyčiajamasi iš jo manierų, pastebimas, pabadama nosis į kažkokius tam tikrus galbūt poelgius arba mąstymą, apie kurį jis nesusivokia kaip kažkokį, pavyzdžiui, šabloninį arba taip toliau. Parodo galų gale, kad jeigu jisai guli ir nesustodama žvengia iš tokio romano, galų gale gal tai sukeltų tą pačią refleksiją, kaip gulėti alaus bokalą pasidėjus ant pilvą ir žiūrėti visus Van Damme filmus.
kas buvo ankstesnių laikų realijos. Taip, tai toliau, tai ko gero yra toks kaip ir netiesioginė kritika to, iki ko mes einame. Pavyzdžiui, švedai mėgsta tą kritiką. Netgi ir kalbant apskritai apie literatūrą. Kodėl reikia skaityti? Todėl, kad ir apskritai tas skaitimas, kas jis yra kitom tautom, kitom šalim, pavyzdžiui, Suomių pagrindinis žanras yra trileris, nes toje šalyje tiek nieko nevyksta, kad jiems reikia įtampos. Jiems reikia, žinai, kažkokio tokio dėl kažko sunerimti. Nes jie neturi dėl ko sunerimti. Švedam reikia psichologinės dramos. Čia yra, tarp kitko, iš Bergmano einantis dalykas, kad gražus fasadas atrodytų, kad Švedija visą suteikusi teisės, viską gali daryti, turi laisvės ir taip toliau. Bet ar tikrai už to ramaus gyvenimo neslypi kažkokios vidinės tragedijos? Tai čia dar eina, ta prasme, Švedija nuo Bergmano visiškai nepasikeitė. Čia nuo Strindbergo šitą momentą. Nuo Strindbergo. Tiesą sakant, tai Augusto premija ir yra ta prestižinė Švedijos premija yra teikiama prisimenant Strindbergą jo garbiai, nes kai reikiama ta statulėlė, tai ten visi gali atpažinti tą ševeliūrą Strindbergo tokio pamišelio. Tai, jiems reikia psichologinės dramos kažkokios. Norvegai, pavyzdžiui, galima Jakobseną prisiminti rojų. Kažkokia negyvenama sala ir vienos šeimos tarpusavio santykiai ir santykiai su kitais salos gyventojais, dar kitų salų gyventojais. Norvegai, pavyzdžiui, jie neperžengė visiškai laikmečio. Atrodytų, lyg jie vis dar gyventų 19 kažkokiam amžiuje. Jiem literatūra, pavyzdžiui, yra kaip visiškai toks pabėgimas nuo visko. Tai va tas, kodėl reikia skaityti literatūrą, keliaujant per tautas, man yra tautybė, autoriaus tautybė, yra pagrindinis kriterijus, pagal kurį aš renkuosi literatūrą. Nes tu pagal tai matai, kokia yra literatūros reikšmė iš esmės. Pavyzdžiui, Lietuvoje aš nesuprantu tam literatūros reikšmės. Taip, per laikus žiūri ir taip toliau. Aišku, šalis yra pakankamai inertiškos, nuo Strindbergo Švedija nepasikeitė. Žodžiu, tai yra skirtingi dalykai. Tai vieniems galbūt literatūra yra vienas dalykas, kitiems yra kitas dalykas. Visgi, ko gero, kitiems sakau, reikia va tos leidyklos, kuri leidžia New York Times bestsellerius, jie pasiema, perskaito, lapus perverčia, lapai greit verčiasi, knygos kvapą pajunta, tekstą paprastą pajunta, kažkokią istorijėlę perskaito, kažkokią refleksiją minimalę sukėlė, viskas toliau, ar ten pasidarė knygų iššūkius, nu tik žmogus perskaito 150 knygų per metus. Klausimas iš viso, koks yra, reiškia, užsilikimas galvoje. Tai prisiminkime Bergsoną, žmogaus smegenis veikia atmetimo principu. Nu, čia taip ir gaunasi, kad reiškia, paskui bet žmogus ir gali tik tai pasakyti patiko arba nepatiko. Tai va ta literatūra, apie ją galima daug kalbėti. Galima klausti, ar tikrai visi turėtų skaityti literatūrą. Ypač tie, kurie pasako, kad Tolstojaus romane Karas ir taika, karas scenos yra neesminės. Bet tai vėlgi yra žmogaus asmeninės pasirinkimas. Turbūt, jeigu kiekvienas žmogus prašytų pasakyti, kodėl jis skaito, ypač vaiko, jeigu paprašytum pasakyti, kodėl jis skaito. Labai įdomių atsakymų, ko gero, išgirstum. Kažkada skaičiau vieną iš garsiausių, turbūt švediškų romanų, Fredriksson, Simonas ir ažolai. Turbūt rekomenduojama visada, kaip švedus itin reprezentuojantis tekstas. Ir apskritai ta autorė, jinai yra labai ryški Švedijoje.
kaimynė paklausė motinos, kodėl vaikas skaito romanus suaugusiems. Taigi nelaikas. Pasakė, jeigu jis skaito, jis perskaito, vadinasi, jis kažką randa. Ne? Bet jis nesupranta esmės. Sako, bet jis, jeigu jį perskaito, vadinasi, jis kažką ten suranda. Tai va, ta literatūra tokia ir yra.